Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis laida Įvartis, Tautvydas Vincevičius ir Arminas Kutkauskas. Valanda, bandysim, taip sakė, reiks sutilti. Nesakė, o liepė. Liepė jo, nu bet, žinai, tie palėpimai mums kartais tokie, aš ne, rekomendacinio pobūdžio. Nu, matai, kai būna podcastai, tai ten gali kaip sen, pasakot, kiek nori, gali ir monologus po 25 minutės daryti. Na, yra, kas pasako. O kai laida, tai matai, viskas aplimpa reikia ir sumontuoti, ir žiūrovom parodyti, ir vaizdų, ir įvarčių, kiek tai galim parodyti ir gerų momentų, ir lietuvių kaip pusinį žaidžia, ir kaip A-lygoj klostosi, na, čempionų lygos, dėl negalim parodyti. Kas taip sakė? Kažkas draudžia? Čia, man atrodo, būtų išjungti kažkai greituoju būdu. Tai va, dėl čempionų lygos, tai, bet ją irgi aptarsim ir apie Lietuvos rinktinę, sudėti piniginius netgi reikalus, tam tikrus, kaip legionieriams sekasi, A-lygoj daug, taip net parašym, kad ne, skrūsia, malonių surprizų, nes vienam komandom labai žinai, malonių jo, surprizus malonus, galim kitiem, ne. Kitiem tokių nemalonių surprizus ir galim pateikti, kad dieve, na ir ką, apžvelgsim viską išėlės ir pabaigoje laidos standartinės rubrikos raudona ir balta kortelės. Jo, lygą tikrai prieisim, labai įdomu, dar net taip kažkaip žiūriu tą lentelę ir, nu... Ir galvoju, ar nereikia jos apverst. Kažkas, jeigu būtų pasakę prieš, žinai, prieš tą visą startą, kai ten prognozavo, kad va, čia aišku, dar tik 3 turai, visko dar bus, bet nu, bent jau būtų pabandę va, po 3 turų tokią lentelę sudėlioti, tai manau, kad daug kas būtų apšaukę ten tuos žmonės. Prieš sezoną tokią lentelę sudėliotum, tai man atrodo, jeigu tam tikrus veiksmus atliktum, tai ir Stepukonį ištrauktum iš ten, kuris dabar dienas ir naktis leidžia. Čia tikrai nežinau, kokių orakulų reikia būti, kad nuspėtų tokius rezultatus ir tam tikrų komandų vietas turnyrinė lentelėje. Tai čia na, kažkas nerealaus, bet aišku, dar tik 3 turai. Tai kai kuriem ten, kur labai gerai einasi viskas, atstovom irgi siūlau labai neužmigt ant laurų, nes tai dabar visus tuos ekspertinės išvadas jau visus nuleido į tam tikrą vietą, bet na, duok dieve, kad ta ekspertinės išvados nepasitvirtintų. Būtent kai kuriom komandom, bet sakau, na, čia tikrai nieks neprognozavo, kad bus tarp lyderių trejate toks, koks jis yra. Netgi ir tas Vilniaus Žalgiris, kuris, na, visi sakėm, kad komplektacija prasta, kažkoks chaosas vyksta klube, bet matom, kad sezoną pradėjo tikrai labai gerai. Taip, bet pradėsim turbūt nuo rinktinės reikalų, jau mažiau nei už savaitės rinktinė žais savo mačą su Gibraltaru. Du mačius, pirmas 21 dieną, jau ketvirtadienį, kitas laukia kitos savaitės pradžioje 26 dieną namuose. Reikia tikėtis, kad tas pavasaris anksčiau ir vėliau jau prisibels, nes tikrai dabar tai toks oras, kaip aš kiekvieną dieną taip išeinu į lauką ir pagalvoju, kad jau ten savaitėlė gera, šiek tiek daugiau liko, 10 dienų maždaug iki tų rungtynių ir nu, taip galvoju, kad šaltoka gali būti žmonėm, tai labai tikiuosi, kad ateis tas laikas ir kad nu, tikrai norisi, kad ateitų palaikyti, aišku, viskas turbūt priklausys ir nuo pirmojo mačo, žinom, kad varžovas na, toks, kur ir Edgaras Jankauskas jau retai vartoja tokias frazes, ar ne, apskritai, ne tik Edgaras Jankauskas, na, Lietuvos futbole turbūt mes retai girdime tas frazes, kad va, čia mes išeinam į kažkokias rungtynes kaip favoritai, kaip ryškus favoritai ir
smagu iš tikrųjų ir girdėti iš trenerio tokias frazes, nes kartais man jau nepatinka, kai būdavo ir briau ten su Farerai žaidžiam ir kalbam apie tai, kad oi, čia super pavojingas varžovas, čia reikia nors gerbti. Pirmą kėlinį centro neperėm. Jo, ten, nu tai va, tai man kažkaip tie dalykai nepatinka. Kažkaip reikia turbūt įvardinti visus dalykus savais vardais. Kai yra stiprus varžovas, mes taip kalbam, kai yra varžovas, kuris na, per praėjusius metus sužaidė 10 mačų ir visus juos pralaimėjo ir neįmušė nei vieno įvarčio. Nu, tai jeigu dar čia pradėsim kalbėti, kad čia reikia kažkaip tai dar čia pažiūrėti, ne viskas čia ant popieriaus taip kaip atrodo, nu, tai tada jau prieš nieką tada mes prieš nesam favoritai. Prieš ką mes tada galim būti favoritai. Taip. Na, ir treneris Jankauskas akcentavo tai, kad na, reiks nuteikinėti komandą, kad tikrai esam favoritai ir nors ir Lietuvos rinktinė nėra prato žaist vadinamo pirmu numeriu, kad atakuot, spaust varžovus, ir, bet na, teks išmokti ir ruošimasi tikrai, žinau, kad treneriai labai intensyviai dirba ir Edgaras Jankauskas lankėsi ir Gibraltaro čempionatą. Kur ten vienoje aikštėje viskas prasisuka, visas čempionatas, tai žiūrėtos žaidėjus gyvai, ir sako, ten tikrai nėra mėgėjų pirmenybės, bet moka žaisti futbolą ir jie ganėtinai tokie techniški, nemažai tokių spanų kilmės, tai jie tenais čempionate Gibraltaro tikrai žaidžia tokį technišką futbolą, bet vis dėlto mes favoritai, mes turim kitą tempą diktuoti, na ir trečias kartą minėjo, kad na, reiks nuteikti komandą, kad čia nu, negali būti, nu, negalim patekti istoriją iškritę į žemiausią D divizioną ir tikrai, kad komanda turi nusiteikti ir Lietuvos futbolo federacijos vykdomasis komitetas, jeigu neklystu, antradienį turi patvirtinti ir premijas numatytas, kokios bus skiriamos komandai premijos už išlikimą C divizione, nes pažiūrėjom ir tą finansinę vertę rungtynių, tai jinai tikrai ženkli realiai sudarys apie 500 000 eurų skirtumas tarp to, kur tu žaisi ar C divizione, ar žaisi D divizione, nes už D divizioną mokama rinktiniai 750 000 eurų, jeigu tu C divizione lieki 1 125 000 eurų, tai jau čia beveik 375 000 eurų skirtumas jau tarp dalyvavimų divizionuose, bet plus prisideda bilietai, pačios na, rungtynių daugiau, nes jeigu mes liekam C divizione, žaidžiam grupėje Rumunija, Kosovas ir Kipras, tai trys varžovai bus, D divizione San Marinas ir Liechtensteinas. Tai, na, netgi prognozuojant, kiek tu gali su Rumunais parduoti bilietų, jeigu geras laikas ir geras oras, ir kiek tu parduotum, pavyzdžiui, žaidžiant su San Marinu. Na, tai iš karto skirtumas yra mažiau, kiekis ir dar varžovai, tai nu, čia kaip sudėlioji viską, tai skirtumas tikrai didelis gaunasi. Realiai apie 500 000, tai aš kaip ir vadinu, toks, na, 500 000 eurų vertės rungtynės. Jau čia finansinė, bet vėlgi dabar... Ne čempiončipo tas mačas, kur ten 150 milijonų, bet kaip Lietuvai, tai tikrai kai kurių klubų metinis biudžetas. Tai čia finansiniai dalykai, aišku, jie, bet na, jeigu mes jau Gibraltaro negalim apsižaisti ir laimėti prieš juos. Na tai ką jau tada apie šnekėtą apie kitas, tai va kaip tu sakai, daug priklausys nuo pirmų rungtynių, bilietų dabar ir kvietimų yra išplatinta jau virš 3 000. Tai matom, kad na, jau kaip pas mus visi pripratę paskutiniam dienom pirkti viską, tai dar yra to laiko, tai tikimės, kad susirinks nemažai žiūrovų, jeigu dar bus pergalė svečiuose, tai vėlgi gali sulaukti ir taip norisi palinkėti to gero oro, nes teko lankytis praėjusią savaitgalį Širvintose, na, po to ir Sportimoj. Tai nors Sportimoj visą laiką kartais pasiskunčiam, kad ir Sportimoj vėsoku, bet kai tu šeštainį nuvažiuoji Širvintas ir pastoja taip, na, taip, na, plius minus tarp 0 ir 2 buvo dar toks vėjelis, tai gerai, kad Transinvest gerai, kad yra vaišingi ir vipę gali pasivaišinti ir arbata ir kava, nes na, tikrai šalta, nu, buvo šalta, žiauriai šalta, net kartais antro kėlinio pradžioje teko pabūt na, viduje, kad šiek tiek ilgiau pratemt šiltam ore, tai Sportimoj po to sakai, kad oi, kaip faina, čia galėtų žaisti ir žaisti Sportimoj. Tai tokia situacija, tai tikimės, kad na, iki kovo 26 dienos tas oras bus geresnis, nes ir dabar šiek tiek ir lietu, aš aišku, čia pas save žolę, kai turi, tai žiūri, koks žolės bus ir stovės ir Darius ir Girėno stadione, tai matom, kad ten tikrai pilas smėlį, tvarko tą žolę, jau jinai pradeda vegetuoti, jau lygtais viskas, na, taip jau linkto, tik tai neaišku, kaip jinai atlaikys, nes, na, būdavo gerai, kad dabar yra koncesininkas, yra atsakingi žmonės, kas prižiūri, nes anksčiau tai būdavo, na, kas, na, ten sporto mokyklas startas, na, tai ten startuoja vieną kartą, ypač buvo per patį centrą, tai startuoja ir išsiplėšė ten su visa vėliena viskas, tai vaikštai po to prieš treniruotę ir pats dėlioju, nes, na, žiūri, kad kas po vakarinos treniruotės buvo, tai tas būdavo ir likę. Tu net matai, kad kur buvo išplėšta, ten ir likę. Jau pradėjus žiūti. Na tai dabar jau yra atsakingi, tikėsimės, kad ta žolė bus gera, nes šildoma yra jinai taip.
viskas gal bus gerai. Nu, teko man irgi čia prieš dailį Europos čempionatą bendrauti su starto ten žmonėmis, nes halę jie valdė, tai nu, ten sunkoka pagauti juos, ten matosi, kad žinai, ne pagrindinis reikalas ten jiems, tai aš įsivaizduoju, jeigu dėl halės ten jau, kur reikia tau tik tai žinai, išsinomuoti ir ten susitvarkyti laikus ir taip toliau, ten reikia, žinai, 10 skambučių padaryti, dar ten prisitaikyti, dar ten susitarti ir taip toliau, nu toks sunkokas gan procesas, tai aš įsivaizduoju, kaip pačią aikštę prižiūrėti, nu tai čia labai aš irgi džiaugiuosi, kad pagaliau yra, sakykime, atsakingi žmonės, galų gale žinom, kokia organizacija, kuriai rūpi, kuri nori aukti ir tas pats man tas Kalnietis teko vat, klausyti, kalbėjo ir apie tai, kad na, stadionas turi virsti ne tik, sakykime, rungtynių vieta, bet renginio vieta, tai yra, kad atsirasti ir tam tikros maitinimo įstaigos ir taip toliau, kad nu, įsisuktų tas, sakykime, toksai europinis modelis, kur tu ateini į stadioną ir kur tu negauni ten kažkios tai duonos keptos prieš savaitę, bet gali, kaip sakyti, ir vaikai kažką gali nusipirti ir kažką paveikti prieš rungtynės ir pertraukos metu ir gal net po rungtynių ir taip toliau, na, sakyčiau, kad sveikinti. Tai europinis modelis ir yra, ta prasme, ne tik tu už bilietą sumokė, bet dar atėjo žiūrovas Žiek arenoje, dabar teko lankytis SGR rūbinė, kainuoja, na ten aš jau nekalbu, ten užkandžiai ir atsigert kainuoja ir taip toliau ir viską tu moki viskas aplimpa ir net aikštelės aplinkui yra mokamos, tai žiūrėk, kad bilietas tiek kainavo, bet po to, kai aplimpa, tai nežinai, kas brangiau kainavo, ar bilietas į renginį, ar į rungtynes, ar visą aplinkui viskas. Tai bet jeigu tu šalia turi gerą infrastruktūrą, ten Leipcige, tarkim, teko lankytis rungtynėse, ateini ten prieš, ten šalia pastatytos ten aikštės, svartukai mažiukai, ten tokia didelė erdvė, ten visi bėgioja, ten vaikai žaidžia futbolą, dar ten kažką tiesiog spardo kamuolį, ten tėvai šalia ten kažką tai perkasi, tai gėrimą, tai hodogą, tai dar kažką, nu ir vyksta tas gyvenimas ir ten kažkokia ir tai šia gera prasme ir turiuomenį, kad vat, padaryti ir Darius ir Girėno stadioną tokį patrauklų, kad tu ateitum ne tiesiai į rungtynes ir vėluoji įeiti, nes dar tenais kažkas bilietų neranda telefone ar neatsispausdinęs, tai vat, kad ateit anksčiau, kad visos tos pramogos ir taip toliau, na, po truputį dar ir kalbėsim čempionų lygoje, aš net kažkaip, na, mum atrodo visą laik suprantamas dalykas, kiek ten 10 000 renkas į senio, aš taip kažkaip pažiūrėjau, nes iš šono, taip man, sako, oho, kiek žiūrovų, kaip parodė bendrą planą, aš taip galvoju, mum tai suprantama tie dalykai, bet aš paėmiau ir paskaičiau atkrintamųjų vidurkį visų 16 rungtynių, kas darosi, ir čempionų lygos, pažiūrėjau, kiek vidurkis, tai čia yra ne sportas, ne futbolas, čia yra reiškinys, čia kitaip nepavadinsi, kai vieną atkrintamosiuose apsilanko beveik milijoną žiūrovų, na, tai apie ką mes kalbam, tai va tikrai norisi, kad po truputį ir pas mus Lietuvoje tas įsibėgėtų, ko neturėjom, nes neturėjom stadiono dabar. Ne, tai žinai, mes žiūrim Barsą ir šnekam, kad nu, čia Barsą finansiškai nukenčia žaisdama dabar ne Nou Camp'e, o žaisdama olimpiniam, nes čia 54 000 tik tai talpina, žinai, nes va, Nou Camp'e ten 90 gali sugrūst, žinai. Tai man tas atvejis ir buvo, kai Barsą žaidžia, kažkai per stadionas maždaug, jo. Čia tas mažiukas, čia tas atsarginė aikštė Marakana, Vilniaus Marakana, tai nu ką. Taip, o kalbant apie Gibraltarą dar šiek tiek, tai 2013 metais reikia paminėti, kad komanda tik tai sužaidė savo pirmasis tarptautinės rungtynės, tokia jauna dar UEFA šalis, bet turi ir labai skaudžių pamokų. Praėjusiais metais lapkričio 18.014 buvo pralaimėta Prancūzijai, pamenį davėm prancūzams raudono kortelę, kad skriaudė Gibraltarą. Nes jau ten negražu buvo, žiūrėti. Jeigu mes skriausim ten kokie 4-5 nors, tai raudonos tikrai neduosiu. Kaip ir minėjau, pernai 10 rungtynių, ne vieno įvarčio, visi pralaimėjimai su Malta draugiškose rungtynėse buvo mažiausias pralaimėjimas patirtas, tik tai 0-1. Treneris dirba iš Urugvajaus, Julio Cezaras Ribas, nuo 2016 metų dirbo su vietiniu Lincoln klubu, su tokiu turbūt kad ryškiausiu arba geriausiai žinomu klubu, kur žaidžia dažnai ir dabar ir Europoje, na, tose pirmose etapose dažniausiai, ir nuo 2018 rinktinėje dirba. Pasižiūrėjau praėjusiam lange, tai tik tai vienas žaidėjas buvo neišvietinio čempionato, Kadizui priklausantis Nikolas Poco, bet, na, reikia akcentuoti, kad jam tik 19 metų, Kadizė nėra nei vieno mačo sužaidęs, tai, sakykime, taip jaunimo komandoje yra ir ten žaidžia, tai na, mes irgi akademijose ten futbolininkų įvairiose turbūt, kad turime įvairių vardų, žinai, va, ir Premier lygoje kažkas ant suolo jau pasėdė netgi, tai čia, nu,
sakykim taip, kažkoks šviesulys galbūt į ateitį, galbūt bus ir vienas iš lyderių, bet dabar dar kol kas vertinti jo kaip kažkokios labai rimto vyrų komandos žaidėjo dar negalim. Na ir dar verta paminėti, kad Gibraltaras žais irgi svečiuose, nes rungtynės vyks Portugalijoje, Gibraltaras, kaip tu minėjai, na, jauniausia UEFA narė ir žinom, kad na, ganėtinai sunkiai prasibrovė į UEFA šeimą, nes Gibraltaras tokį turi skirtinį statusą ir na, ispanai labiausia tam prieštaravo, kad Gibraltaras patektų UEFA ir galėtų žaisti tarptautinės varžybas, bet po truputį kažkaip UEFA juos pripažino ir jie savo šalyje, kuri yra na, viena mažiausių Europoje, pasaulyje, tai turi ten tik vieną stadioną ir UEFA neleidžia jame žaisti, tai už tai žaidžia jie namų rungtynės Portugalijoje, natūrali žolė, bet net negalima apie tai kalbėti, kad kažkur Europoje gali būti dirbtinė, aš nežinau, rinktinės yra dar nors viena rinktinė, kuri žais ant dirbtinės dangos, ko gero, kad ne. Tai Portugalijoje irgi bus natūrali žolė ir kaip treneris minėjo, kad sako, na, sako, bus sunkoku pereiti nuo dirbtinės žolės, kur dabar beveik visi žaidžia Lietuvos lygoje. Tai štai rinktinė skrenda į Portugaliją jau kovo 18 dieną, tai yra pirmadienį ir visas stovykla vyks ten, visi renkasi tiesiai į oro uostą, visi žaidėjai, visi treneriai ir visa rinktinė. Ir tiesiai skrenda į Portugaliją ir ten turės keletą dienų pasiruošimui. Žinau, kad skrendant yra apie 30 fanų su aktyviausiais iš Vyčio tribūnos, tai palaikymas Lietuvos tikrai bus. Nežinau, ar bus Gibraltaro palaikymas tenais, nes žinau, kad na, ten dar nėra iš tų rinktinių. Ir pažiūrėjus į Lietuvos rinktinę sudėtį, tai 14 legionierių ir 10 žaidėjų iš A lygos, tai matom, kad tos svarstyklės šiais metais nukrypo į legionierių pusę, nes ir išvyko, kaip skaičiavom praėjusios laidose, kad išvyko net 7 A lygos futbolininkai prieš prasidedant šiems metams išvyko į užsienio klubus ir pažiūrėjus į klubus, tai po 3 futbolininkus iš Vilniaus Žalgirio ir Panevėžio pakviesta, čia apie Lietuvos kalbam klubus ir po 2 iš Kauno rajono Hegelman ir Kauno Žalgirio, tai aš tik tai žiūrim į tą turnyrinę lentelę, tai treneriui klausimas, o kur iš Sūduvos ir iš Žiugo futbolininkai rinkti. Bet buvo toks klausimas, bet sako, nu dar iš Sūduvos ir Žiugo dar nėra kam, bet matom, na, jeigu taip paėms turnyrinę lentelę ir dabar Gibraltaro treneriai analizuoja A lygos turnyrinę lentelę ir žaidėjų sąrašą, aš galvoju, palau. Tai kas ten tada per žaidėjai panevežį, kad nekviečia iš Džiugo ar Sūduvos nieko. Nes kartais ir pasižiūri, na, kaip ir Gibraltaro sudėtį analizuoja ir pasižiūri, kur jie žaidžia, tai taip ir čia. Bet na, tokia yra sudėtis. Nu, ko nėra iš dažniausiai kviečiamų futbolininkų, kurie praėjusiais metais žaidė, tai aišku, Modestas Vorobjovas, jau užsiminėm praeitoje laidoje, kad smagios, džiugios šeimynės naujienos, tai yra laukiasi vaiko Vorobjovo šeima, tai linkim visko ko geriausio ir paauginu sugrįžti į rinktinę. Ir 2 jaunų nėra, Matijus Remeikis ir Faustas Steponavičius, jie buvo nuspręsti, kad žais U21 rinktinė ir kaip Jankauskas pasakė, sako, tai nėra kažkoks žingsnis atgal, atsako, U21 jie reikalingesni, Armandas Kučys paimtas į rinktinę dėl to, kad jis dėl kortelių negali žaisti U21 pirmų rungtynių, tai bus sprendžiama dėl jo antrom rungtynėm ir taip toliau, tai ar na, Steponavičius su Remeikiu, pripažinkim, kad dar tokius labai epizodinius vaidmenis vaidino rinktinėje, Remeikis 20 metais. Nors dabar gal kai Vorobjovo nebūtų, gal ir galėtų, bet aišku, vidury tai mes ten turim tų žaidėjų. Yra Gineitis, Verbickas, Matulevičius ir ne Slivka. Tas tai pas ir Matulevičius kviestas, nes Vorobjovo nėra, tai Remeikis jisai sužaidė pilną kėlinį su Serbija, antrą kėlinį po keitimo išėjo ir po keitimo su Bulgarais ir Kipru. O Steponavičius tai dar mažiau žaidė, jisai po keitimo pasirodė 6 minutės sužaidė ir vienose dar, man atrodo, mažiau, tai vat ir pastaruoju metu ir Bulgarijoje mažiau žaidžia Bulgarijos BTF klube, tai jam irgi bus gerai jaunimo rinktiniai, kad jis dar to žaidimines praktikos. Galės gauti ten po 90 minučių ir vis tiek ten mačai irgi labai labai aukšto lygio. O 21 ten kartais būna tokių komandų atvažiuoja, kad iš čempionų lygos grupių būna. Nu, atsimeni, žaidėm su ispanais. Su ispanais, su kroatais. U23 gal buvo labiau, bet vis tiek užteko. Taip, tai aš atsimenu, kai su kroatijos U21 žaidė tą krapiko kartą, tai žiūri tuos žaidėjus ir tu prieš kelias dienas juos matėjai čempionų lygoje rungtyniaujančius už Zagrebo Dinamo, dabar jie žaidžia Kroatijos jaunimo rinktiniai. Tai kaip pagalvoju, pas mus tokie žaisų čempionų lygos grupėse, tai ten ne apie nacionalinę nebūtų nei kalbų. Na ir naujokai prie Edgaro Jankausko, lyginant su pernai metais, tai Giedrius Matulevičius 27 metais, jisai jau sužaidęs 2 rungtynes, debiutavo oficialiuose 19 metais su Ukrainos rinktine ir dar su Naujaja Zelandija žaidė
po keitimo paskutinį kartą kviestas, mačiau 22 metais birželį tautų lygoje, tada kai buvo 4 rungtynės išėlės, tai strėjas sėdėjo ant suolo, bet nei kartą nepasirodė rungtynėse. Ir Matas Vareika 24 metų pirmą kartą kviečiamas į nacionalinę rinktinę, žaidė visose jaunimo nuo 17 iki 21, bet į nacionalinę pirmą kartą, matom, kad iš Vilniaus Žalgirio, kai išėjo, dabar na, įgavo kitą veidą jisai, bet dėl jo yra daug klaustukus, trečiąjį nežaidė lygoje ir Hegelman treneris Kerlas sako, kad na, tikimės, kad vat, grįš į treniruotės ryt po ryt ir vat, klaustukas jisai savaitgalį žais rungtynės ne ir dar didesnis klaustukas po tų rungtynių, jeigu jisai žais, kaip jo organizmas reaguos, nes turi sveikatos problemų, tai vat, dėl Mato Vareikos tikrai daug klaustukų dar yra, už tai ir sąraše yra 24 futbolininkai, tai Jankauskas, kaip pasakė, sako, toks Vareika, Dolžnikovas, jie labai labai reikalingi tokios rungtynėse su Gibraltaru, kur reikia žaisti aktyviai, vienas prieš vieną ir taip toliau, tai vat, nu, būtų įdomu pamatyti tą patį Vareiką, kaip jisai atrodytų nacionalinės rinktinės fone, bet dėl sveikatos problemų lieka taip, na, pavadinkim, 50 prie 50. Na taip, gaila, aišku, būtų Vareikos, bet žinom, kad na, žaidės šiaip traumingas, tikiuosi, kad šį sezoną tos traumas nebepersikios ir aišku, čia jeigu tokios sveikatos problemos, kur, žinai, kalbam apie tai, kad po poros dienų sekmadienį gali ir žaisti rungtynėse su Žalgiriu, tai reiškia, jos nėra kažkokios labai didelis, bet aišku... Tos skausmingos, jo. Bet na, gali... Gali greit praeit, gali negreit. Bet, bet žinom, kaip būna, kartais irgi ateinė atrodo jau kaip ir, bet paskui kažkas dar pablogėja ir tada dar ilgiau iškrenti, žinai, tai čia vėl reikia viską pasverti, aišku, suprantam visi turbūt, kad iškvietimas į rinktinę visą laiką norisi, bet reikia visą laiką atsargiai į tai žiūrėti, tai čia faktas, bet, nu, kaip ir sakiau, kaip ir kalbėjom, tikrai svarbiausia, man atrodo, kad dabar tu matai tą rinktinę, matai žaidėjus, taip skaičiuoji, žiūri ir iš esmės visi žaidėjai žaidžia savo klubuose beveik, daugiau, mažiau, bet netgi sakyčiau, kad didžioji dauguma žaidžia tikrai daug, muša įvarčius, matėm ar ne puikų Lasicko smūgį net, dabar taip, Slovenijoje. Perbėgus, tai žinai, nu, aš tikrai neatsimenu, kad Lietuvos rinktinės futbolininkai tiek daug žaistų startinėse sudėtyse, be keitimų ir tikrai nebloguose klubuose. Kaip anksčiau būdavo, vis tiek, neturėjom visokių futbolininkų, iš antros Lenkijos lygos, ir iš Italijos, ir B, ir C serijų. Tai tikrai dabar, na, Slovenija, Izraelis, Belgija, aš jau nekalbu, Italija, tikrai, taip žinai, žaidimines praktikos daug, aš jeigu netgi ir perbėgčiau, na, man atrodo, tarp vartininkų, tai čia iš vis kažkoks paskutinis turas, jau praeitoje laidoje apžvilgėjom, kaip daugiau turų sekasi Lietuvos futbolininkams rungtyniaujantiems susinėje, tai vartininkai Emilijus Zubas, matėjai gal tos momentus? Fantastika, tikrai. Na, ir ne pirmą kažkas... kartą mes jau matom tenais Emilijaus Zubo tos čia yra, pas yra pas Zubą, na, pas... Tai yra blogaja prasme, kažkam užkrenta žaidėjų šalmas ir nieks nesigauna. Tai Zubui, kai užkrenta tas šalmas, tai jam nieks neįmuš. Nu, su vartininkais ir kai kalbė, nu, ir pats tą pajauti kartais. Nu, kartais tu žinai, kad tau neįmuš. Kartais tu žinai, kad į kur muš. Kartais net nu, baudinys, tu žinai, kur muš. Nu, kažkas atsitinka, atrodo, tu tiksliai nepasakysi, iš kaip jis įsibėgėjimo, iš kojos, atraminės. Nu, tai va, tas pats Zubo net stambių planų vienoje vietoje matėsi, kaip jisai ruošiasi baudinį atremt, tai matosi, kad jis kažkur, nu, kitoj dimensijoj, akis tokios paplaukusios, šokinėje, nu, ką jis ten traukė, ir iš metro, ir iš dviejų, ir iš trijų baudinį atremė, tai jisai gavo 8,9 įvertinimą, kai antras pagal įvertinimus buvo 7,5 tik tai. Jo, tai matom, reikia pasakyti, kad komanda nežaidė labai gerai, nes patys momentų ten daug nesukūrė, jeigu ne Zubo nuostabus žaidimas, tai greičiausiai būtų pralaimėję tas rungtynės. Esku, tas tokios rungtynės man priminė, kai aš atsimenu dar tos informacijos ir tiek video nematydavom, kai jisai išvažiavo tik tai į Lenkiją. Ir man suskino brolis, sako, tu žinai, sako, kad čia Zubas išdarinėjo 5 ar 6 rungtynės, ten be įvarčių ar dar ilgesnės serijos, aš dabar tiksliai neatsimenu, tik ten net Liverpoolis pradėjo domėtis, bent jau taip, nu, pasirodė tokie gandai, po to klausiau Emiliaus, sakė, nieko realiai, nieko negirdėjau, kad Liverpoolis domėtųsi, bet ten jis traukė ir va, jam kaip užeinas, jisai ten alkūnėm, pečiais, keliais, nu, ką nori, tu muštų jam tas pats atsiunė Atėnos rungtynės. Taip, su graikais. Nu, tu ten daryk, ką tu nori, nu, daryk, ką tu nori, nutraukiu viską, tai, na, tik tai bendravom su Emiliumi, tai sako, na, tikiu su Gibraltaro tiek nereikštų.
tikrai reikia tikėtis. Tai va, tai tikrai superinės rungtynės ir visą laiką pagrindinė stovi. Edvinas Gertmanas jau buvo ant suolo Rumunijos čempionato rungtynėse, naujokas dar, tai na, žinom, kad vartininkui reikia arba įrodyti treniruotės jau labai labai, arba sulaukti pagrindinio vartininko klaidos, kas būna, kai dažniausiai pakeičia gynėjai, na, tikrai superinė, keturi net gynėjai po 90 minučių sužaidė praėjusiame ture, Edgaras Sutkus Belgijoje su Charleroi 0-0, tikrai geri įvertimai, Pijus Širvys svečiuose su Celija 1-1 sužaidė su lyderė, Mariboras irgi 90 minučių, Justas Lasiskas ne tik atžaidė 90 minučių, svečiuose su Mūra 1-1, bet ir įmušė įvartį, tikrai gerą įvartį. Taip, geras, na, geras iš distancijos. Matosi, kad taip, pasižiūrėjo, įvertino situaciją, gynėjai ten ir gynėjai ir saugai buvo šiek tiek ustojo vartininką, tai gerą tokį paleido tolimą smūgį ir į patį kampą, ten vartininkas krito, bet jau ten krisk nekritas, tai tikrai geras įvartis ir matom, kad jis na, vis daugiau žaidžia. Olimpijoje po to, kai praėjusį sezoną ten visai būdavo ir buvo Portugalas treneris įpasodinęs ant suolo ir mažiau gaudo žaisti, dabar tikrai pasitikėjimo daug daugiau turi ir matom tikrai mušą iš toli ir Edvinas Girdvainis su Ulmu svečiuose pralaimėjo 0-2 90 minučių žaidė ir man žiūrint apžvalgą, tai buvo nuostabu tikrai na, liepė į valandą tilt, bet šitas dvi minutės aš sutupysiu kitai laidai, na, kai tu žiūri trečios Vokietijos lygos apžvalgą, pilna stadionų žiūrovų. Kokybė transliacijos fantastiška. Tai dažnai bilietai būna labai nepigus ten antroji, trečioji Bundeslygoje yra ten tų klubų, kurie turi gerus stadionus ir ten nėra taip, kad tu ten pavyzdžiui eisi į tarkim Bundeslygą ir ten, nežinau, kainuos ten 50 eurų bilietas ar ten 40, o tada nueisi ten į tarkim trečios lygos ir ten jau kainuos ten 5 ar 10 eurų, nieko panašaus, ten irgi dažniausiai kainuoja 25, 30, gali 40 eurų į kai kuriuos stadionus kainuot bilietas net ir į trečią Bundeslygą, tai nu, tikrai fantastika. Vaizdas fantastinis. Na ir dviese, nežaidė Rokas Lekiatas paskutinį turą praleido tarp atsarginių, prieš tai iš penkerių rungtynių net ketverią žaidė startinė sudėtyje ir Kipras Kažukolovas nevyko Kazakstane turas, tai jisai debiutavo jau Astanos gretose, bet tik vieną minutę, saugai, na čia fantastika, Gvidas Gineitis 90 minučių su Napoli pakėlė kampinį, po kurio buvo įmuštas įvartis su Napoliu sužaist 1-1. Na taip, Napolis dabar neblizga, bet vis dėlto čempionai. Torino yra na, tokie vidutiniokai 11 vietoje. Jie dabar yra ir dvejos lygios su aukščiau stovinčiom komandom. Prieš tai jie pralaimėjo Romos abiem komandom. Tai tikrai, na ir Gineitis, pažiūrėjau, net įvertinimas. 7 lygiai, 7, tai geriau tik tai Vlasičius, 7,1, na, čia labai minimaliai, taip, taip. Na ir aišku, Milinkovičius Savičius, vartininkas, kuris ten tikrai turėjo darbo ir tikrai gerai traukė, tai tikrai Gineitis, matom, kad na, neveltus juo buvo pratęsęs kontraktas ir pakilo jo Transfermarkt vertė nuo milijono iki 2 milijonų, bet aš dabar taip pasižiūrėjau, jeigu Turino pratęsė iki 28 metų kontraktą su 19-mečiu žaidėju, tai jeigu dabar kas nors Turino pasiūlytų 2 milijonus, tai man atrodo, Turino net paskelbtų žiniasklaidoje tokį pajuokintį straipsnį, kad na, už 2 milijonus gynėjai dabar parduoti, čia na, nejuokinkit. Tai tikrai... Ne, vertė faktas, kad yra didesnė, bet jau ir senokai apskritai turėjom Lietuvoje futbolininką, kurio vertė ten virš milijono kažkur tai skaičiuotusi, o čia jau kalbam apie 2 ir kaip ir sakai, čia ta tokia labiau teorinė, sakykime, vertė, bet aišku, čia dar apskritai gal aš nelabai tai dar norėčiau žiūrėti, čia svarbiausia dabar žaidėjo tobulėjimas, matom kaip auga tos minutės, sezono pradžia tokia buvo lietoka ir atrodo ten vienam kitame mače, ten išeidavo taip nereguliariai, dabar tu pasižiūri paskutinius 5 mačius kiekviename realiai žaidžia ir tos minutės tik tai kyla ir tu matai su Napoliu ten keičia kitus žaidėjus, leidžia po keitimo, ten reikia jau apginti tą tašką ir panašiai, bet Gineitis toliau žaidžia, tai pasitikėjimas tikrai labai didelis ir aišku tas kontraktas irgi man atrodo, kad tas yra toksai labai svarbus žingsnis, nes kai dažniausiai žaidėjai turi jau tokius ilgalaikius kontraktus su klubu, jauni žaidėjai, taip toliau, nu, tai čia dažniausiai būna ta tokia žinutė, kad jau tuo žaidėju yra tikima ir kad jisai jau figuruoja tos komandos veiksmuose ir pavyzdžiui, jeigu dabar nu, lygiai taip pat ten mes žinom yra kiti irgi šiek tiek vyresni, ten 3-4 metai žaidėjai į tas pačias pozicijas, ten Iličius tas pats ar ne, tai
tu jau tada mastai gal, kad tau reikia gal parduoti dabar tą žaidėją turinti didesnį jau vertę kaip ir rinkoje, nes jisai ten sužaidęs ir atlaisvint kartais šansą būtent iš apačios ateinančiam žaidėjui, nes nu, Torino su visa pagarba, bet tai yra na, komanda, kuri augina irgi tuos žaidėjus iki tam tikro lygio, jeigu jie jau užauga tos marškinėlius, nu jie drąsiai juos parduoda už tam tikrą sumą, nes taip sukasi, taip gyvena tas... Tas mechanizmas, sakykime, futbolo. Ir man čia tas Torino žingsnis, aišku, neklausiu to Gvido, nes na, finansinių dalykų neklausinėjai, čia jau kiekvieno futbolinko ar klubo susitarimo reikalas, bet na, aš manau, kad jis turėjo iki 20, jau anksčiau, jis pernai man, jeigu neklystu, pratėsė iki 26 metų, dabar iki 28. Taip. Tai aš įsivaizduoju, kad tikrai klubas pakėlė ir finansinės sąlygas futbolininkui. Taip, dažniausiai jaunam žaidėjui dar kas metai ten auga ir taip toliau. O čia manau, kad tikrai pakėlė ir finansinį atlygį, kad jis būtų patenkintas viskuo tame klube ir kad jis žaistų ir Ir tikrai čia fantastinis žingsnis ir jeigu neklystu kovo 11 pasirašė, ne, kontraktą. Graži diena. Irgi taip graži diena ir pažiūrėjau tas pats Torino, nuo teisė klubui daug reiškia, nes Facebook'e 3 postai buvo apie Gineičio su Gineičio pratestą kontraktą. Tai irgi daug pasako, nes nei iš jo, nei iš to, ten jeigu su kažkokiu įliniu žaidėju, ten iš kuris ateina iš jaunimo komandos, pasirašytų, tai tiek dėmesio tikrai nebūtų skirto. Dabar tai, na, fantastinis, tikrai fantastinės naujienos kovo 11 dienos proga buvo, ar tikrai norisi, kad jis dar drąsiau žaistų, nes matom, kad ir bijo po jo pakelto kampinios dar bijo prie Sanabrijos, atrodo pribėg, taip nedrąsiai prieina, tai kad daugiau įsivažiuotų, vis tiek jaunas komandas. Tikrai Torino tokia, kur jau na, turi žaidėjų su pavardėm, su pasiekimais, tai tikrai norisi, kad kuo daugiau jisai žaistų ir tą visą dar perneštų ir į rinktinę, nes matom, kad rinktinės irgi vienas lyderių ir tam vidurytai tikras lyderis, kuris na, viską daro ir gynyboje ir eina ir matom tam pačiam Torino Tai mato trenerį ir per treniruotes dabar matom, jau Gineitis jau ne pirmą kartą, kad pastovi kampinius kelią, bet jau matom, kad ir būdos smūgius jam leidžia mušti. Taip, taip. Tai irgi pasitikėjimas didelis. Tai kai žiūri treniruotėse Lietuvos rinktinėse, kaip jis ta, na čia pasakysiu, ne lietuviškai, su ta savo kliušką, kai treneriai savo, nu, tą kampinį kai duoda ir ne tai, kad link, aš Bet jau ten stovi du žmonės, tai vat kažkuriam iš tam iš savų jausai, tai nu, ten praktiškai iš keturių tris jis pakelia, kad na, tiksliai, tai tikrai toks, na, turi tą savo kojytę miklę. Tai toliau žvelgiant saugus Vykintas Slivka, kai visada 90 minučių, dėja pralaimėjo prieš AEK 0-4 Graikijoje, Romanovskis Tbilisio Dinamo 84 minutės žaidė, su Kutaisio Torpedo laimėjo 1-0, Novikovas prieš tai žaidė 4 rungtynės, šį kartą buvo paliktas ant suolo, tai ir gerai, palistės Arvydas atvažiuos vėl piktesnis, alkanesnis į rinktinę, viskas bus gerai. Pulėjai Černychas 70 minučių Indijoje žaidė ir pralaimėjo vienam lyderių 3-4, atliko rezultatyvų perdimą. Gytis Paulauskas teko žiūrėti ir apžvalgą, tai tikrai Lvive vyko rungtynė su Donesko Šachtarium, tai žiūrėjo ir Andrėjo Ševčenka tribūnose buvo atvykęs pasižiūrėti, tai Lietuvio klubas kolos pirmavo 1-0 ir bėtas momentas Gytis Paulauskas nemažai prisidėjo prie to įvarčio, nes na, dėl aukšto kamulės ties centro linija pakovojo su dviem gynėjais, Du gynėjus pritraukė, atsirado tada ploto ir jo komandos draugas įmušė įvartį. Po to dar buvo momentas, pirmą kėlinį į galvą numetė komandos draugui kaulį būdos aikštelę ir buvo tikrai gera proga, dėl jos neišpildė. Tai tikrai matėsi, jisai buvo matomas tos rungtynės ir tikrai vaidino ne paskutinį vaidmenį toje komandoje Ukrainos čempionate. Deja pralaimėjo 2-3 Donecko Šachtariui, bet na, Donecko Šachtariui žinom, kad tai yra komanda, kuri žaidžia čempionų lygoje. Tai va tiek apie lietuvių pasirodymus užsienyje tikrai pasikartosiu, kad tas džiugina, kad gauna daug žaist ir ateina su žaidybinė praktika, kai kartais na, būna labai blogai, kai treneriam reikia sudėlioti, vieni kažkiek žaidė, kiti nežaidė, tretie lygoje, tie tvarkaraščiai skiriasi ten, kada žaidė ir tada na, būna pirmos dvi dienos tokios įvadinės, kur tu praktiškai gali tik tai teoriją rodyti, pasakot, o negali aikštėje ten to viso tokio lygiverčio proceso turėti, kad visi vienodai būtų. Jo, ketvirtadienį rungtynės, kaip ir minėjom, tai vis tiek laiko dar šiek tiek bus ir atsigauti po to savaitgalio rungtynių ir sakykime, įeiti šiek tiek jau ir į varžovą ir taktinės treniruotės atlikti ir taip toliau, tai kitą savaitę jau Būtent filmuosim po to mačo, tai galėsim pakalbėti prieš antrasis rinktinės ir taip toliau, tai palinkėsim Lietuvos rinktiniai sėkmės, o paskui jau kalbėsim apie antrąjį. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
A lygos reikalai, čia irgi be abejo tie žaidėjai, kurie kviečiami į rinktinę, faktas, kad jie žaidžia ir ne tai, kad žaidžia, bet ir muša įvarčius. Matom tas pats Matulevičius, ar ne, šiuo metu rezultatyviausias, apskritai yra A lygos futbolininkas su trimis įvarčiais. Paskutiniajam turėjo įmušę ir tas pats Dolžnikovas ir Kučys, ar ne, tikrai pasižymėjo svarbiais įvarčiais savo komandai, bet na, turbūt kol kas reikia pradėti labiausiai nuo maloniausios, turbūt staigmenos, Sūduvos klubas, aš sakyčiau, ta jų pozicija turnyro lentelėje šiuo metu antri ir tu kaip pasižiūri, nu, 5 taškai per 3 mačius, dar jeigu jie žaidė taip, su visais tai prizininkais būtent, va tą ir norėjau privest, kad jeigu tu žaistum ten su, nu, su Dainava, nu, kaip, pavyzdžiui, Džiugas lygiai taškų turi irgi, bet jie žaidė, nu, su, nu, aišku, su Panevėžiu, Panevėžiu irgi žaidė, su Transinvesu su naujokais ir su Dainava, nu, tai, jo, nu, tai va, sulygini varžovus. Labai skirtingo vertėtų taškų, jo, čia tu pasižiūri Sūduvą, 2 iš 3 mačių jie nepraleido įvarčių, tik tai su Žalgiriu sužaidė tas labai rezultatyvias lygiasias 3-3, bet nu vėl tu parodai, kad tu ir atakoje esi geras. Ir įveiktas dabar Panevėžys viduryje savaitės, aišku, paskutinėmis rungtynėmis minutėmis įvartis. Pašnekėsim dar šiek tiek tą baudinę situaciją, bet šitoje vietoje, sakykim, taip norisi labiau tikrai pagirti pačią Sūduvą, kaip žaidžia. Kosminis sezono startas, tikrai reikia lengti galvą prieš tą patį Lastauską, prieš Slavicką. Labai gerą formą demonstruoja, man labai patinka Artemas Fedorovas, tikrai žaidėjas nu, nuostabiai atrodo ir su Žalgiriu, jo labai kokybiškus rungtynės, draskantis toksai futbolininkas, jau ir praeitą sezoną jisai ten tikrai svarbu vaidmenį vaidino, bet šį sezoną man atrodo toks dar labiau paaugęs, gal tą pasitikėjimą įgavęs, kad komandos draugai jau irgi labiau jaučia, šiaip tokia Sūduva jaučiasi, kad labiau susižaidusi komanda, ką mes šiaip ir kalbėdami prieš tą prognozę akcentavom, pameni, kad mes sakėm, kad tie jauni žaidėjai paaugo, kad tikrai Sūduva kaip komanda šiemet turėtų atrodyti geriau, kaip ar jai pavyks labai smarkiai tenais žengti žingsnį į priekį turnyro lentelėje, čia dar klausimas, net ir po tokios pradžios, bet tikrai kaip komanda, nu, matome, kad šiemet apskritai, jeigu jau pernai Sūduva irgi tikrai nebūdavo ta, kurią ten kažkas iš lyderių atvažiuos ir tikrai pasiims 3 taškus, tikrai ne, tai šiemet atrodo, kad dar bus sunkiau iš Sūduvos tą padaryti, tą paimti ir nu, fantastika tikrai. Ir ką mes ir kalbėjom, kad Sūduvai net gali būti sunkiau, nes kitaip varžovai pradės vertinti, bet varžovai matom, kad pradėjo ne kitaip vertinti, tai jie patys kalti, nes tikrai Sūduva taiko tokį na, aukštą presingą palyginus ir tikrai ieško to perėmimo kaulio gan aukštai, kad, na, kaip minėjo Slavickas po pergalės prieš Panevėžį, kad galėtų išnaudotas klaidas varžovų ir matom su Žalgiriu būtent ukrainietis puikiai išnaudojo tą klaidą gynėjų, kai kamuolys pro galvą sušukavo ir nulėkė ir buvo įmuštas pirmas įvartis, tikrai puikus, kur aplinkė ir kitus gynėjus tą patį Kendišą. Tai tikrai su daug kažkaip aukštas presingas, tas kamulio palaikymas, Burdziliauskas man labai patinka ir šitoks, nu, toks matosi, kai gyvai žiūri, tai ir matai daugiau jo tokių emocijų, tai nepasakysi, kad dar jaunas futbolininkas, o tikrai, na, atsako ir varžovui, ir teisėjui gali atsakyti toks, na, suvalkietiško to tokio, na, turi naglumo. Tai tas ir yra gerai, iš tai to ir reikia. Ir tikrai Sūduva, na, stebina, taip, ir Džiugas stebina, kurį, na, nu, daugumą, nu, nurašėm ir sakėm, kad paskutinėje vietoje bus, bet Džiugas matom, kad su tuo Transinvest, taip, kentėjo, ar daugiau tų progų turėjo, ar kažkiek atidavė iniciatyvą, kažkiek patys atidavė. Na, šiaip pat lygiųjų turbūt buvo rungtynės, bet labiausia lygios, bet nubėgo, tu padarai tokią klaidą kritinę rungtynių pabaigoje, tai jau nėra ko norėt iškovo taškų. Tai sakau, Sūduva Džiugas tikrai džiugina, na ir atkreipčiau dėmesį ir tą patį Vilniaus Žalgirį, nes na irgi ta komplektacija tokia buvo keista, pavadinkim, atvažiuoja, kai kas medicinos neperėjo ir taip toliau, bet matom, kad na jie, kas jiems dabar svarbiausia, tai yra rinkt taškus, o jie tuos taškus renka. Prie Žalgirio dar gal prieisim, rinktynių dar norisi likti tą Sūduva Panevėžys tam mače, nes tikrai dar yra tas epizodas su baudiniu situacija. Aš gal nesu visai toje pusėje, sakykim, man kažkiek norisi visą laiką logikos tuose visuose veiksmuose. Nu, tarkim, tu pasižiūri, ar realu ten buvo pasiekti kamuolį, ar kokia ta situacija, kur skrido kamuolys, kas ten buvo, ar ten žaidėjas, nu jau ten, tarkim, žinai, būna pavyzdys raudona kortelė, žaidėjas metasi ir tu tada žiūri, ar tikrai vienas prieš vieną ten, ar paskutinės vilties pražanga, nu, tai tu žiūri, juk tuos momentus teisėjas nagrinėja, ar ne, nėra taip, kad tu aklai, vat, ai, čia iš galo kirto, greičiausiai paskutinės vilties įrodai, ne, tu pažiūri tuos faktus, kas yra aplinkui, tuomet, jeigu kažkas aukštai ten įvažiuoja, ar stipriai vėl tu žiūri, pavojinga sveikatai, nepavojinga, aukštai pakelta koja, pilna ištiesta, nu, pasitilki tuos.
Dabar, nu, kontaktas jo buvo, ar ne? Buvo ten šiek tiek palaikymas, tada žaidėjas ten jaučia iš galo, lenda kažkiek, taip pat pajaučia, krenta. Jo, žaidėjas griuvo per lengvai, mano nuomonė, per lengvai kažkiek, tai ar ne? Tuomet ar galėjo pasiekti kamuolį? Nu, tikrai negalėjo, nes perdavimas ten tiesiai vartininkui į rankas ar ten kažkur. Tada, nu, ar momentas lemiantis rungtynių baigtį? Lemiantis, nes tu pastatai, nu ir įmuša, viskas jau realiai jau atsižaist, jau laiko nebėra. Tai vat, man atrodo, kad to baudinio tai šiek tiek kaina, pagal tai, kad jisai koks jo pigumas ir kokia jo kaina rungtynėm, tai man atrodo šiek tiek per didelė. Ir sakau, čia toks, nu, skonio reikalas, bet man, tarkim, žinai, tas varas yra ir toks teisėjo sprendimas koks. Nu, tai teisėjo sprendimas aikštėj buvo tas, kad nėra baudinio, ar ne, kad žaidžiam toliau, žiūrim. Ir ar tai yra akivaizdi teisėjo klaida, nu aš sakyčiau, kad ne, nėra akivaizdi. Aš tai pasakysiu taip, net nediskutuosiu su tuo klausimu, nes nu, tai 50-50. Nu taip, nu, taip, taip, aš sakau, skonio reikalas. Tai visiškai tau žinia, na ir Lietvieri, ten aišku, jis labai piktas buvo, net pažiūrėjau, sulyginau trukmes, Slavickas, kuris vadavo Lastauską, prie semeturio gavusi raudoną kortelę, tai Slavicko interviu truko 6 minutės 30. Jo, sekundžių, nors ir be viniečių, nes Slavicko vinietės nėra tos užsklandos, o Lietieri minutė 30, irgi daug pasako, tai jisai pasakė, kad, na, pacituosiu, kad, tipo, 50-50 per rungtynes, niekas nežaidė top, niekas neturėjo gerų progų, pralaimėjome dėl vienos klaidos, nors žaidėjas neturėjo progos, buvo 200 metrų nuo kamulio, ir tu negali nesutikti, ne, nu, ne 20, aišku, nu, ne 20, bet čia tokia situacija, kad tu visiškai, na, gali duoti, gali neduoti, ir, na, pavyzdžiui, aš tikrai nežinau, už tai teisėjas ir žiūrėjo kokie 10 kartų tas, jo, jo. Bet, nu, jeigu ne 12. Aš tikrai, pavyzdžiui, pats nežinau, duočiau tokį ar neduočiau. Labiau gal atrodo neliktais, bet na, laikymas tikrai buvo ar toks nagriumi. Ir tu nežinai, tai aš tik taip viduj pasijuoksiu, kad manau, kad teisėjo sprendimą lėmė, žinai kas, ne pati pražanga, ne progos, ne progos. O kur vyko rungtynės? Kur vyko rungtynės ir pabijojo, kad po tokio sprendimo abienės. Netgi pats Burba. Ane, taip, nieks neprotestavo, nieks nekėlė rankų, kad vėginys ir taip paskui toliau. Paskui jau ten, kai var peržiūrėjo, ten jau Burba regalo. Ne, bet Burba tai maždaug, nu, taip, taigi sakiau. Taigi, jo. O to net pati Sūduva neprotestavo. Kai Bėje neprotestavo ir kai Vilniuje praleido įvartį ir skaitė Matulevičiaus įvartį. Tai aš galvoju, kad teisėjas pagalvojo, kad na, nenoriu rungtynių pabaigoje, žinom, kokie Marijampolė žiūrėjo, kad gėda. Ai. Gali būti. Čia jau kaudomas, nesakau, nesakau. Ne, nu, bet faktas, kad žiūrovų įtaka tam tikra vis tiek yra. Nu, tai ten ateini prie patų tribūnų tas... Taigi, sakiau, gi stūmė, tu nematėjai. A, nematėjai, kad stūmė. Statyk pendelį, ką čia darai. Ir dar kitaip ilgai žiūrė. Tai ko te žiūri tiek, tai statyk tugi. Taigi, buvo nustūmė, visi matė, o tu nematėjai. Taigi, čia, žinai, Marijampolė jis yra kartą lankęsis, tai čia yra. Bet vėlgi, ne... Žiūrovų spaudimas padaro. Faktas. Nieko nepadarysi. Taip, aišku, tai Panevėžys, kalbant toliau šiek tiek apie Panevėžį, nu nežinau, kas atsitiko jiems, nes trys mačai, nulis įvarčių, dar jeigu paimsim super lygos mačą, super taurės, tai super taurės, ten, nu aš nežinau, man tai žiūri, ta žaidima trūksta greičio, trūksta kažkokio aštrumo ir nežinau, ten kokia situacija su Ariagneriu Smithu, bet jo tai kaip oro reikia čia šitai komandai, nes tu žiūri, ten Kačeravą. Nu, labai jau taip, galima irgi nu, nelietuviškai... Žiūri, kad čiarava, kai labai žiūri, gal ir žiūri. Nu, jo, nelabai yra, bet to žaidėjo, bet apie naujokus aš sakyčiau, kad net nereikia, o turbūt jau būtina galvoti, kad kažkokia štresnį dar žaidėja vieną į priekį, nes, nu, kol kas tai labai, labai trūksta kažkokios tos gyvybės. Tuomet tai naujoko reikia girdėjai Lietieri, sako, praradom daug atakuojančių žaidėjų, ten Varno Rinkonus ir Smithas negali, bet sako, tu esi čia Lietuvoje, ne Vokietijoje ir ne Italijoje, kur gali mokėti 10 ar 15 tūkstančių eurų žaidėjų. Ne, tai neįmanoma. Tai, bet tu ir žinai, kad tu Lietuvoje, nes tu... Tai žinai, nei Rinkonus, nei tas pats Smithas nekainuoja 10 ar 15, tai čia dar kitas faktas, tiesiog reikia rinkoje dirbti, bet nu, čia tiesiog, aišku, čia ne mūsų darbas, bet... Nu, tu iš to žaidimo, ką matai, tai reikia, Panevėžys. Pernai, aišku, irgi buvo, pamenam, tokių rungtynių nemažai, kur jie irgi tampydavosi, ten nebūdavo, kad labai kažką daug sukuria, ta gynyba jų gera, vat nepraleidžia, realiai, jeigu ne tas baudinys irgi būtų per 4 mačius taip ir nepraleidė nei vieno įvarčio, tai gynyba viskas yra tvarkoj, bet tau reikia įkrapštyti kažkaip tai tą įvartį ir kol kas visiškai nesisekė. Puolime tragiškas žaidimas, tragiškas. Ir, nu, taip, dabar pasakyk, nu, kiek jie tokių labai labai gerų progų sukūrė per tas 4 rungtynes. Ne, nieko. Skaičiuojam, sezonas tai jau 4 rungtynės, pavyzdžiui, nu, kažkaip
Visiškai, visiškai toks, na, tokius, na, progos, bet kad jau būtų tokios mirtinos progos, dėja, tai jeigu toks rezultatyvumas, tai jeigu neklystu, tai tik tai Panevėžys nėra įmušęs įvarčių ir Dainava. Ir Dainava, jo. Taip, ir Dainava, Šiauliai šiaip netaip irgi prizininkai prie jos įsono pramušiau rungtynėse, o Panevėžys, na, su puolimu tikrai labai stringa ir, na, nežinau, be papildymo aš taip sunkiai kažką matau, kad jiem pasisektų įsuktą puolimą. Jo, Žalgiris, jo, kaip sakei, kol kas čempionato lyderis, pergalė prieš Bangą, lygiosios prieš tai savaitgalį 3-3 su Sūduva, po to Sūduvos mačo, na, toks kažkiek turbūt kartėlis buvo taip žiūrint į tą Žalgirį, tie trys tokie praleisti įvarčiai, gynybos klaidos, ir aišku, ten Verbickas rungtynių pabaigoje turėjo nuostabų šansą ir turėjo išplėšti pergalę ir būtų gal vėl viskas kitaip, bet su Banga labai solidus mačas, aišku, grįžti dar prie Sūduvos, taip irgi, na, pažiūrėk, kokius įvarčius įmušė Sūduvai, pirmas įvartis, na, vartininko nelaimė, trečias įvartis, na, antras įvartis irgi ten per, nežinau, kino plauką. Jo, ten šiek tiek ten... dabar turi, vat, vakar kalbėjau su kolega Mantu Krasnicku, tai jisai kalbėjo, pasirodo su teisėjų vadovu Slyva, tai sakė, kad tenais epizodas dabar jie turėtų lygtai pateikti tą, ten, kai yra tos laidelės, LFF, kur daro apie teisėjus, tai kiek supratau, nes, na, iš esmės, tu turi būti 100% tikras, jeigu tu keiti sprendimą, nes ten atsiai sprendimas pradžiai, tai mes matom, kad nebuvo įskaityti įvarčių. Bet paskui, vat, pagal Slyvos paaiškinimą, ką man pasako kolega Mantas iš 15 min, tai, kad esmė yra tokia, kad pirminis šoninio arbitro sprendimas buvo, kad jisai sakė, kad įvartis, bet nepakėlė vėliavėlės, kaip ir, to, nu, dar sako, suvar, jo, dar yra tas nepatirtis kažkokia tai truputį, bet kaip ir pirminis bendras teisėjų verdiktas buvo kaip ir įvartis, tiesiog jie jo garsiai neišreiškė ir jau paskui, kai išreiškė, kai jau pasakė, tai tada, nu, jie nuėjo pažiūrėti, bet ir tada jau kaip ir sugrįžo prie to, tai kaip ir ne visai tvarkingai, bet nu, dabar atsiranda logika, nes prieš tai tokios logikos nelabai buvo, nežiūrint iš tų visų pakartojimų, tai taip pasakyti, kad tikrai buvo įvartis, tu negali, o jeigu įvartis buvo rungtynių metu neįskaitytas ir tu tada nepasakyti negali, kad, nu, tikrai turėtų jisai būti, tai kaip ir turėtų likti sprendimas, kuris buvo pirminis. Nu, tai va, bet dabar jau bent jau tam, pasakykime, tam visam istorijoje. Gyvai žiūrint, man labiausiai strigo, žinai, kas granulės. Jo, toks atrodė vaizdas, kad už linijos, nes vis tiek, jeigu dar ant linijos, na, toks, ir mes beje per pertrauką ėjom. Bet, ne, granulės pataiko dažniausiai su centru kamulio ir pataiko į centrą. Bet mes dar ėjom ir ten yra tas balkonas virš vartų. Na, ir žiūrėjom, ir toks, na, vaizdas susidaręs, kad, na, taip, rutulys toks, kamuolys didesnis, bet kad, na, lygtais, kad, čia, žinai, čia kriminalistus reikėtų kviesti, aišku. Bet, na, lyg toks vaizdas, kad kirto liniją visas kamuolys, toks, na, ir gyvai žiūrint, ir po to tos, ta sulėtinimą, kai žiūri čia nuo kameros, kuri iš vidurio, tai čia neįmanoma. Ne. Čia pabandykit patys kartais, kai sakot, viskas čia užribis, pasistatykit paprastoji aikštėj kamuolį, kad jisai, na, užeitų net trešdalis kamulio ant linijos ir nuėkit, na, atsitraukit kokie 14-15 metrų. Rėksit 100%, kad kamulys už linijos, taip, taip. Kad jau visiškai už linijos atrodo. Bet tie kažkokie vartai prakeikti yra. Būtent į tuos pačius vartus, kur ir praėjusiais metais tą super taurę įvyko. Irgi neįskaitė tada įmušto įvarčio, dabar įskaitė neaišku įvartį. Dar netgi per super taurės rungtynės nuo skersinio čoko kamulys į vartininko nugarą. Irgi, jo, jo. Irgi jisai tikrai tuos vartus laiko užkeiptus Rans Invest vartininkas. Jo, o toliau, kas dar patiko, tai Golubicko, du puikus asistai su Banga, abu tokiais kulnais gerai numesti. Šiaip ir labai patinka kol kas sezono starte Adama Fofana žaidimas, kuris, man atrodo, toksai labai reikalingas Žalgiriui. Toks aštresnis žaidėjas, kokio panašaus nelabai Žalgiris ir turi. Ir toks matosi, kad gerin su kiekvienu maču, vat, su Banga ir įvartis ir tikrai aktyvus žaidimas. Tai tokio žaidėjo, aš manau, kad Žalgiriui labai reikia ir žiūrėsim, kaip jiems seksis. O kaip ir sakei, Šiauliai pirmos įvarčius įmušė, Kaunės, Davis į Kaunikas, pagaliau atsidarė, parodė turbūt, kad jisai turi žaisti toje Šiaulių sudėtyje, bet praleido paskui du įvarčius. Ir bet atsakyčiau... ir gerus į Kauniekas įmušė, nes jo, labai viena gerus. Iš karto gerai įvertino situaciją, perkelė vartininką, kurio ten gynėje neturėjo, kita vėl antras įvartis vėlgi vienu lietimu uždarė, kas, aš sakau, šiaip stebėdavau dar Latvijos rinktinėje anksčiau, tai, nu, tikrai ne, turi. Kokybės turi. Turi jisai nemažai, tai vat, jeigu atsiskleis, tai bus tikrai toks
rimtas varžovas visų komandų gynėjams. Jo, o paskui, aišku, tik labai pigiai praleido ir iš karto ten po minutės, ir tu taip kaip padarai, va, paskui kalbėsim apie čempionų lygą, ten panašus scenarius buvo Intero ir Atletico rungtynėse, kur tu tik tai įmuši, ir tau reikia dar tokias, kokias 5 minutės, sakykime, užcementuotą savo persvarą, o tu tada... Ir numušt varžovų tą norą. Jo, o tu iš karto buvos ne kitos atakos metu ir tokį pigų, ten tokį reidą jau žaidėjas bėga, atrodo, toks, žinai, kaip būna, kai stovi ir atrodo, kad ai, tai komandos draugas paims, ai, o tas kitas komandos draugas galvoja, kad tai irgi mano draugas paims ir niekas taip ir nedaro to veiksmo ir tas žaidėjas bėga, bado sikteliai. Bet ten reikia įvertinti. Perdavimą, ne, reidas geras, bet nu, taip įtampos kažkokios ar kad labai jį ten spaustų, tai nebuvo. Tai man toks šiek tiek pigokas įvartis, antras, aišku, po Pesku įvartis. Nu, ten... Antras, ko gero, gražiausias turo įvartis. Jo, turbūt, kad su Kobašidė, atrodo pavardė, kuris iš Transinvesto mušė Kartvelą. Nu, irgi geras iš toli, ten toks bum, pagavo. Čia gal toks techniškesnis, žinai. Jo, čia gal sudėtingiau, ten taip ten jau, šorą užgaudai ir viskas. Duosiu blyną. Jo, užkibo, bus, užkibo. Čia jau toks, na, abu da, aišku, gražus. Žalgirio kombinacija garžduos irgi buvo labai puikiai. Taip. Graži, tai tikrai... Transinvest pradėjo pergalę ir tokia netikėta pergalė prieš Jėgelį man du pralaimėjimai iš eilės ir tikrai, jeigu na, prieš Kauno Žalgirį gali prognozuoti, nors pirmą kėlinį jie gerai žaidė pirmis ir žiai į priekį, prieš Žiugą buvo toks gan netikėtas pralaimėjimas, tikrai netokio rezultato jie tikėjosi, bet na, prastos rungtynės buvo, pačiam teko Širvintose būti žiūrėti, na, gynėjai daug lydo, kaip visa pradeda atakas labai daug atgal sukosi, kažkaip atrodo, kaip lyg bijojo žaist, kad patekom į lygą ar bijom, na, šiek keistas sprendimas buvo ir Žulpa patausot, nes na, ir gavosi kas kelios dienos rungtynės, tai Žulpa nežaidė startinės sudėties su Džiugu, na, čia aišku trenerių sprendimai, ten trenerių turi pakankamai ir visą laiką po du ateina komentuoti rungtynių. Tai at, Alitaus Dainava, na, ką aš žinau, ten, kaip, nu, kol kas aš pasakysiu, žinai, ką pasakysiu, kad ir jie be įvarčių lieka, ir tas toks kaip šuo, kuris nei pats valgo, nei kitam duoda, praleido tik tai vienas su Žalgiriu, bet, nu, man kol kas tai nykiausia vaizda. Labiausiai, jeigu sakytų, kieno rungtynių labiausiai nenori žiūrėti kažkokių tai iš lygos, tai kol kas tai Dainavą rinkčiausi. Nu, nes jeigu va, ten... su Džiugu bandė... Aš neklausiu, ar žiūrėjai su Džiugu Dainavos rungtynės. Aš klausiu, ar bandėjai žiūrėti? Nu, aš bandžiau. Tai bandyt, aš irgi bandžiau. Nepavyko. Ten kelis epizodus, bet ne. Nes ne, aš bandžiau tiesiog žiūrėti. Ir Panevėžio su Dainava rungtynės. Irgi ten. Irgi ten būtėsi geros rungtynės. O dar ten pakalbėsim gal toliau apie visus tuos vaizdus, tai tenais, na. Galvoju, tiek to aš okulistam nemokėsiu už. Jo, ten šviečia, nu, pakalbėsim dar jo, bet šiaip jo, Transinvestui, aš sakyčiau, žinai, su Kauno Žalgiriu, tas gražus įvartis, paskui, aišku, labai prastas, mano nuomonė, vartininko Moskino epizodas. Ir gynėjų, ten abudu momentai įvartis, bet jau ten. Skrenda 30 metrų ir krenta tavo baudos, tavo vartininko aikštelė. Net pataisysiu, žinok, sakyčiau, kad ir vos ne 40 metrų. Jo, gal ir 40, nu tai šeik ir pasimta kamuolį, nu, tai ir dar tuo labiau Dolžnikovas koja muša. Ir tu matai dar, kad gynėjau, nespėja gynėjau. Jo. Visiškai, ta prasme, nuo Dolžnikovo buvo ten dar per 30 taip, metrų. Taip. Tai čia klaida didžiulė, nes na, realiai nuo vartininko linijos įmušė. Na, tai išeik, tas kamuolys krenta, na gerai, 30, jie, nu kokias... 2,5 sekundės, tai tikrai, nes nebuvo toks perdomas. Ne, toks balioniukas. Taip, tai na, per 3 sekundės tu gali dar ir Karlsbergo nealkoholinio sudaryti. Bet, ne, tikrai čia, ne, čia klaidų yra, gynyboje tikrai klaidų yra tenais. Bet atsakau, o dėl nykumo Lietuvos tai tikrai sutinku ir netgi banga įdomiau gal kažkaip jau. Jo, kažkiek įdomiau, nors su Žalgiriu labai daug tų tokių klaidų darė. Ir ypač tokių... gynėjai, kur pirmi perdavimai. Jo. Net kartais, ar jie reikalingi? Klausimas, vat man irgi buvo, ar ir reikalingi, nes... Ir tu po perdavimo negauni įvartį. Irgi nusileidžia, tai tu nusileidai, negauni, tai gal tada išėjai kažkur, tai nes tada jeigu jau stovi, lauki, tai tada tas gynėjas atrodo, kad tau vėl duoda. Bet nu toks komunikacijas kažkiek tokie trūkumai atrodo šiuose rungtynėse. Tu netgi gauni įvartį po tokių perdavimų. Jo. Tai daryk išvadas, tada tu nedaryk tų perdavimų. Taip. Vis dėlto Žalgiris spaudžia. Žalgiris buvo toks na, bangos ir nori įrodyti, čia kai gavo kritikos prieš sezoną ar sezono pradžioj, tai nori įrodyti, nori laimėti. Nu, užlipo ant bangos, kaip sakai, buvo ant bangos ir...
O ir sulaužė bangą. Arba kas devintą bangą tada bandai, arba tada jau neduok tų perdavimų tokių urtimų, kad nerizikuok. Jo, dar va šiek tiek prie Transinvest, tai aš sakyčiau, kad Transinvest, mano nuomonė, turi tiek taškų, kiek realiai ir nusipelnė. Aš sakyčiau, kad visos jų rungtynės buvo ant lygiųjų. Tik tai pirmą mačią su Hegelmanu jie ištraukė tokią pergalę, kur, kaip sakėm, nu, taip, kur irgi du būtų turbūt teisingiausias variantas. Antrą mačią, sakyčiau, irgi turbūt 0-0 buvo teisingiausias. Čia irgi turbūt, jeigu ne tos tokios klaidos, irgi turbūt 1-1, koks būtų pabaigęs. Aišku, kučys reikia pagirti, Armandas tikrai toks polėjiškas išpildymas, man patinka. Situacija yra, proga turi, bam, ir įmušį užtikrintai, tai čia reikia pagirti jauną polėją, nes tokios situacijos tikrai turi būti išpildomos ir tikrai Lietuvoje ne kiekvieną kartą mes pamatom iš tokių situacijų mušamus įvarčius, tai čia pagirčiau tikrai. Na, irgi dar tikrai. Na, pusę sezono prieš tai buvo sužaidęs vyrų futbolė, tai dar jaunas futbolininkas, na, ir matom, ir sulaukė ir kvietimo į nacionalinę rinktinę. Buvo sulaukęs ir anksčiau, bet ten tai tokie, buvo, atsimenam, taip, buvo tokie labiau avansų turbūt dabar, tai tikrai mes matom, kad nu, žaidžia, muša, tas yra turbūt svarbiausia, tai tiek turbūt apie dar lygą. Infrastruktūra toks irgi pažymėjęs, na, Panevėžio, na, dabar, pavyzdžiui, tie tentai, ne, apie ką mes kalbėjom, gal du sezonus. Šiauliuose man gražiai atrodo labai. Šiauliuose man labai gražiai atrodė, ta ryškiai geltona spalva, klubo spalva, ir šiaip, matosi Šiaulių logotipas. Įklijuoja tą visą, sakykim, stadionų, ten nelabai pavadinsi, aikštė, bet jau ją įklijuoja, sakykim, taip, tu žiūri, ten žiūrovų tikrai daug Šiauliuose buvo, kas faina, nors oras irgi ten matėm, žinom, gitarių tam stadione vis laik labai vėjuota, bet... Tai ten tai rustojo vėja. Taip, bet tu turi, nu, ten kažkiek jo, ten mes, vat, irgi su tuo pačiu Krasnicku mantu prieš komentavimą Anglijos lygos kaip tik buvom įsijungę kaip per ekraną, žiūrėjom ir sakom, nu, ten saulytė truputį krenta ir tas truputį šešėlis, bet jau čia nieko nepadarysi. Na, tai čia jau toksai, nu, čia jau visiškai kabinėjimasis labiau, bet ten, nu, sakau, tiesiog padaryta viskas tikrai gražiai. O Panevėžys tai variantas, baltinė, nesuprasi, ar ten yra parašyta, kas ar neparašyta. Aš nesuprantu, kodėl baltinė, taigi tai komanda turi raudoną, ten spalvą, mėlyną. Tai, tai graužiau, taigi tai ekranas yra, tai ekrane dominuoja mėlyna, raudona spalvos, tai jos atrodo, na, puikiai atrodo. Dabar kažkaip tai balti ir nesuprasi, ar ten parašyta, ar neparašyta, dar ta saulė užvietė, na ir viską ilustravo, na, tos, nežinau, tenais, tarp dangos, tų juostų, kažkoks, na, tokie įskiepiai padaryti, matyt, gal, na, buvo nekokybiškai, jinai sudėta ir jinai iškilnėjo, tai irgi atrodo, ten, kažką ten, o gal ten pasakė. Bandė Wembley kopijuoti, žinai, kai linijom padaro, tai nežinau, bet, na, vaizdas prastas ir ta danga jau irgi sugulus ir kai saulė pašviečia, tai... Irgi toks kaip sniegutis atrodo. Akmenukas dar ir toks, na, nemažas akmenukas transliuotojams, operatoriams, nes kai kur neblogai pagauna, kai kur labai per bendrą rodo planas, per bendras, ir tu nematai, tu ten savo, nežinau, ten vaiko nepažintum gimto, nes, na, turis, ne, ir ypač panevežytas matėsi, planas per bendras, saulė šviečia nuo tos dangos atspindi, ten nepažinsi, nei kas ten žaidžia, nei ką ten daro, ir jeigu dar iš vis per telefoną bandai žiūrėti, tai tada jau... Oi, ne, per hiperbolės, tai neįmanoma. Hiperbolės dainoji, pamiršk mane, svajota ir mylėta. Tai tikrai, va, tas labai krito, sakau, filmuotojams dar reiktų pasistengti, nes matom, kad ir viena kamera į kitos patekdavo į objektyvą, tai nėra gerai ir trukdo žiūrėti, bet, sakau, ir tas per bendras planas labiausiai ir dar tokia pastaba, kad per mažai kartojimų atakų, pavojingų atakų, per mažai kartojimų, kartais net nepadaro nei vieno kartojimo, tai irgi nėra, nu, gerai. Ten yra žiūrėtis. Šiaip techninių niuansų, turbūt aš, kai yra tekę dirbti tikrai su tom transliacijom, tai kartais žinai, kad vienas ir tas pats žmogus dažniausiai daro ir transliaciją, ir nu, tai tos čia, pačius pakartojimus čia ir taip toliau, tai čia tokie jo. Naujai lygos vadovybė, kad tikrai galima dar pasistengti, galbūt daugiau investuoti pinigų į tai, nes taip tenais, na, žinom, kad penkerios rungtynės vyksta kartais, na, per dvi dienas, tai tikrai nesurinksa ten tiek KTS, kad jau užpildi ten po keturias kameras, bet va tokios smulkmenos, kurias galima išgyventinti ir galima tikrai dar kokybiškesnę padaryti, nes kažkaip, nežinau, po praėjusios laidos labai labai daug futbolo žiūrėjau, tai taip, na, aš žiūriu, tai tikrai norisi dar didesnės kokybės, nes tikrai tas įdomus lygos čempionatas. Dėl infrastruktūros, tai vėlgi, na, toks komiška situacija, kai treneris pašalintas iš aikštės, atsisėda, na, dar arčiau tų atsarginių, negu jisai stovėjo prie aikštės. Bet čia Lietuvos, tai čia jo Lietuvos nūdiena, aš atsimenu kažkada dar amžiną atilsį
Sarsanija irgi buvo Atlante išvarytas, tai jisai tiesiog atsistojo už ten Klaipėdos tam stadione, kur yra tas tokia irgi net, nu, tokia kaip tvora, bet nu, tai tokia metalinė, tai už jos atsistojo, nu, realiai irgi ten. Ta. Aš realiai jisai per kokius 5 metrus pasislinko, tik tai gal net tik per tai mažiau. Taip, nu, tai atsinu vietros stadionas, dabartinės LFF stadionas. Taigi ten iš jūs tau rūbinės eina, tai atsinu Liupšys vietros, buvo išvarytas, tai atsisėdo ten prie to turėklo, tai dar arčiau negu jisai stovėtų. Jo, tai dar biški pakylė, dar geresnis matymo kampas, žinai, nuo tai va, bet čia gal irgi kažkur reiktų įtraukti taisyklės, kad, na, pavyzdžiui, rankinį kaip yra. Yra gale pačiam tribūnos, dvi vietos ir dvi ar trys vietos padarytos ir kur čia pašalinti žaidėjai, ten sėdasi diskvalifikuoti. Tai va, kažką tokio, nes, na, juokingai šiek tiek atrodo, jo, jo. Na, net pradėjo žiūrovai maždaug, tai tu prisės, nes Lastauskas toliau ten, jis maždaug žiūrovai sės, sako, tu čia ramiai. Tai va, tai yra dar ką taisyt, bet sakau, labai įdomus čempionatas, tikrai viskas faina. Ir aš dar, kai visada paskaičiavau lietuvių kiek legionierių, tai trumpai Šiauliai išlieka pirmoj vietoj. Sulyginsiu tai, pirmas turas ir antras, trečias, tai 11 ir 9-9. Na, dabar jau leidžia į Kaunieką ir Ukrainietį Fremovą. Banga pirmam turė buvo 9, po to 8 ir 10, tai vidurkis išlieka 9. Džiugas trečioje vietoje 7, po to 6 ir 5, tai vidurkis 6. Transinvest pakilo į ketvirtą vietą iš tikrai apačios, net per 5 vietas jie pakilo. Pirmam turė buvo tik 4, po to 7 ir 6 lietuviai. Sūduva visiškas stabilumas 5-5-5. Panevėžys pirmus du turus po 5 lietuvius žaidė aikštėje ir paskutiniam neliko Remeikio ir buvo tik tai 4. Hegel man taip pat toks pats vidurkis, 4,5 realiai lietuvio per rungtynės vidurkis buvo 5-5 ir paskutiniam 4. Kauno Žalgiris 8 vietoje 4 pirmam turė, po to 6 net žaidė lietuviai, bet paskutiniame turė tik tai 3. Kauno Žalgirio be neapkalbėjomo, Kauno Žalgiris tikrai startavo tragiškai, bet paskutinis turas šiek tiek, na, jau, kaip sakant, įnešė džiaugsmo ir jų stovyklą. 9 Vilnių Žalgiris 4-4 ir paskutiniam 3, ir čia matau problemų, tikrai jie turi lietuvių ieškoti, nes matom, kad 3 saugai vidurio yra lietuviai. Ten, jeigu trauma, pavyzdžiui, žiūrėjau gautų, ant suolo tik tai realiai buvo polėjai, labiau lietuvis arba jaunas Šetkus gynėjas, ar ne? Tai tu tada realiai vos neturi, nu, arba kažką iš ten jau aikštėje esančių stumdyt, arba kartais vos ne du keitimus atlikti. Čia bus problemos, nes matom, kad, na, pirmam turė Mikulieną keitė Jansonas, antram turė žaidė Mikulieną startinėje sudėtyje, bet, na, tikrai taip silpnokai atrodė su Sūduva, tai jau trečiam turė pakeitė šitos jaunos polėjos, nei vieno jų nebuvo, tik po keitimo išėjo, ir lieka tik 3 lietuviai, kurie, na, gali žaisti arte. Jo, taip, bet gali būti traumos, kortelės, taigi sezonas ilgas, taip. Čia dabar dar tik taip prieš. Čia Žalgiriui reikia lietuviai stiprintis. Nežinau, netai pergalvau kuo, bet reikia ieškoti klubo darbas. Ir paskutinėje vietoje Dainava 3 lietuviai pirmam turė, po to 4 ir paskutinėje vėl 3, tai vidurkis vos 3,3. Tai jeigu taip skaičiuojant lietuvius pagrindę, tai pirmam turė lietuvių pagrindė 57 lietuviai 53 susiniečiai, antram turė 59 lietuviai 51 susinietis, trečiam turė, tai vat pirmam turė buvo lietuvių 4 daugiau, antram 8 net daugiau negu legionierių, trečiam turė 52 lietuviai, 58 užsieniečiai, jau 6 mažiau. Ir tokios tendencijos, beje, jeigu atsiminėm viską, paskaičiuodom, tai jos ir išlieka, kad pačioj pradžioj daugiau lietuvių žaidžia, po to kažkaip legionierių didėja. Tai vat seksim ir toliau, dabar gal jau po rinktinės ir kituose turuose vėl paskaičiuosim, bet, na, tikėkime, kad tos tendencijos, na, pranyks ir kad daugiau lietuvių žais. Nu, kol kas tai taip, apie 50-50 beveik. Biškutį dar lietuvių daugiau lenkia, bet jau į tą pusę. Bet safe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ok, čempionų lygą perbėkim, tai kas vyko šią savaitę, aišku, mes filmuojam tada, kai dar burtai neištraukti, tai negalim, bet manau, kad jau montaže pamatysit, bet, nu, apie burtus ištrauks, turėsim kitą savaitę laidą, apie rinktinę pašnekėsim ir tuomet pašnekėsim ir apie burtus, čia turbūt svarbiau dabar, na, faktas tas turbūt, kad
aš tai pasakysiu, retas turbūt toksai aštuntfinalis, kur nu, nei vienos apskritai jokios staigmenos nebuvo. Jeigu prieš pat burtus būtum sudėliojęs, kas pateks į kitą etapą, nu, turbūt Atletico galbūt vienintelį, kur jo, kur aš irgi turbūt būčiau sakęs, kad ten 55 prieš 45, bet tikrai ne. Aš už Interą būčiau. Nu taip. Už Interą, vat irgi, bet tokių vat skirtumų nebūtum ten sakęs 60-65 ir panašiai toks, nu, nes tu žinai Atletico, žinai, kad jie, kad ir kokį ten, atsiprašant, šūdą mals savo čempionate, ar ten jiems nesiseks, bet va, jie išeis į tokį mačą su Diego Simeone ir ten, nu, čia, kai, žinai, taškysis. Yra jie, nu, tie, kur vis... iš šūdo vašką sugeba išspausti. Jo, nu, bet ir dar šitą mačą, jeigu jau va, tai pradėjom apie juos šnekėti, nes toks turbūt, kad nu, vienas iš karščiausių gal mačų apskritai, nu, tai reikia pasakyti, kad tikrai Atletico žaidė labai nebūdingai savo, pakankamai drąsiai, taip ten kažkurį laiką taip matėsi, kad dar niekur nelekė, bet nu, tai tau pirmam kelnytų pralaiminėjai vienu įvarčiu, tau ir nereikia lėkti, tau čia nereikia kažkur ten bėgti akis išdegus. Kažkiek mane nuvylė, gal net sakyčiau, Interas, tu pasižiūri, ta pirma kėlinio dalis pirmojo, lyg ir nebloga, lyg ir jie valdo viską, lyg ir atrodo, kad nu, žaidžia taip kaip įpratę su kamuliuku, ten viskas keičiasi tom pozicijom, gražus visai judėjimas, daugiau kontroliuoja kamulį, aštrumo gal kažkokio labai per didelio nėra, bet nu, gal jo ir labai taip smarkiai ir nereikia. Ir tada įmuša tą antrą įvartį ir jo, kaip ir sakiau prieš tai, labai greit praleido antrą, tokį aišku, labai greitai praleido išlyginamą įvartį šitą mačią, bet man kažkaip antram kelinį per bailus atrodė Interas toks atidavė iniciatyvą. Aišku, Atletico matėsi, kad ir tie žiūrovai irgi ten 70 metropolitano užkūrė visą tą atmosferą, viskas gražu, bet nu man norėjau kažkiek tau paprieštaraut, nes Interas atrodė. Pirmo kelinio, pirmo pusė, tai atrodė, kad nesupranti, kam čia reikia mušti įvartį. Jo. Tikrai tarsi dominavo Interas, Atletikas bailiai kažkaip žaidė ir atrodo, galvojo, išlaukti ar laukė jie kažkur. Bet tu žiūri ir žinai, kad Interas nu, jie laukė savo. O Interas gerai, taip žaidė viską, nu, tikrai jo. Atakos kombinacijos ir matom tas įvartis, tikrai viskas gerai, bet jie kažkaip po to, vat, po įvarčio, jie toks, žinai, kad atrodo, na, du įvarčiai. Atrodo, jau padarėm čia beveik, jo. Padarėm savo darbą, gal pamiršo, kad išvykos įvarčių taisyklės jau nėra. Jo. Ir tada kažkaip greitas išlyginus ir žinai, kas yra, o aš sakau, ne Interas prastai žaidė. Nu, Atletikas yra, nu, vat, kažkas jiems. Emocija. Kai užsikūrė, stadionas buvo fantastiškas, ten rėkė, klykė, šaukė ir ten matom ir tai vieni verkė, kiti iš džiaugsmo verkė, kiti iš nelaimimų verkė, ten tikrai režisieriai padirbėjo ir gerai prigaudė ten sirgalių emocijų. Ir man ar kas patiko, nu tas Simeonė, jis taip gerąją prasme, nu, protėjęs nuo to futbolo, jis ten krenta, puola, rėkia, baudinių dar prieisim, nežiūri. Ir tas, jis subūręs tokį kolektyvą, kur, nu, pažiūrėk, Atletikas, ko gero, daugiausia turi žaidėjų, kurie žaidžia ne pirmą, ne antrą ir ne penktą sezoną. Yeah. Kokie, aš nežinau, 15 metų žaidžia Atletikė, ne? Apie 10 metų plus minus Oblakas, Saulis ten su trumpa pertrauka Čelsi, tas pas Grizmanas apie 10 metų įskirius, kad Barsoje buvo 3 sezonus, ne? Korėja vėlgi panašiai. Ir jie tokie, žinai... Tai Saulis man jau atrodo, kaip iš vis veteranas pasižiūri 29 metai, ten Čelsi irgi biškai buvo išvažiavęs. Apie 10 metų, nes Čelsi buvo. Jo, bet ten trumpai nepaėjom. Tai vat, atrodo, ir tas supranti, ir jie tokie duoja, dar giminėsės irgi apie 10 metų, tik traumuotas dabar. Taip. Tai jie pasidarė toks, supranti, nu toks... Nu, jie vėl atgamino tą pačią komandą, kur ten buvo anksčiau Godinai, ten Juan Franai, ten ir taip toliau. Žinai. Tai vat man ir tas, ir suprantu, ir jie tokiai pradėjo lipti, ir man toks kertinis momentas, tai buvo Memphio Depay'o išėjimas į aikštę. Tie jau pavargė Intero, jau matosi, ne, netgi atakose pavargė. Nu, šiaip Morata, reikia pasakyti, silpnai atrodė, ir kai Memphis išėjo toksai dar ir šviežės, bet tokio sprokstamojo idėjo, kad iš karto visur smūgiai... Ten vos inventoriaus nesulaužė, kaip pataikė į virpstą. Na, tikrai, jo išėjimas buvo toks sprogstamo ir dar pridėjo. Nu, aš tikrai, ta prasme, pasakysiu, kad, na, Atletikas ant tos tokio moralinio, ten nesakysiu, kaip rusiškai anksčiau sakydavo treneriai. Tai, nu, nu taip, valinim tokiom pastangom. Taip, super rungtynės, tikrai ir super ta tokia emocija buvo iš Atletiko ir man atrodo, kad čia ta emocija daug ir nulėmė ir, aišku, sakau, Memphio Depay'o išėjimas, tai, nu, Super. Labai geros rungtynės. Ir tokias rungtynės labai įdomu žiūrėti, kai tu nei už vienus, nei už kitus. Jo. Tu žiūrovas, tu už futbolą, už gražų futbolą. Tai čia tas ir buvo. Ir aišku, baudiniai. Bet vėlgi, ir netgi tokie šuorai, ne,
Galėjo Tiuramos uždaryti rungtynės. Tikrai yra proga tenais buvo, ne? Barela jau matosi, ten jau sveikatos pritrūko. Nu, Barela ir perdavimas Lautaro galėjo tikrai toks, kai tu perabėgi per visą aikštę, nori šiek tiek geresnį gauti perdavimą negu bet, tokį. Bet po to matom, ir galėjo ir Atletikas uždarytas rungtynės. Nori Kelmė ten kokį šansą turėjo. Jau atrodo, muš kur nori, bet na, yra tokia. Ir kaip po to aš sakau, na, ten, pratesimas, jie kažkaip pastaruoju metu tokie. Nėra pratesimų įdomus, ne? Aš kažkaip galvoju net... Nu, pirmas visai atrodo, linksmas buvo antram, jau matėsi, jau pradėjo po truputį. Ar nepradės varstyti UEFA neužilgo, nu, čia neužilgo, 5-7 metai, kad iš karto po rungtynių iš karto baudiniai. Nes prisipažinsiu, net Dortmundo su Itkovinu normaliai net ir nepažiūrėjau, nes kai pirmą valandą baigėsi futbolas. Jo. O tu tą dieną lygos daug prisižiūrėjai dar ir taip toliau jau žiūri. Jo, bet šiaip mes irgi diskutavom lygą. Darbo dieną, 5-6 valandą, va toks gal į stadioną atvažiuoti ir nėra pats geriausias laikas, bet pavyzdžiui, šiaip žiūrėt, tai labai geras. Tai grįžtant prie Atletico Intero, aš kai sakau, po pratesimo buvo dviejų janų, bet ne nevojinų dviejų. Tikrai stojo, ar na, Oblakas, tai visą laik būdo tarp top vartininkų, po to toks buvo vienas sezonas nekoks ir dabar parodė, kad na, Gerus ištraukė tikrai, bet vėlgi ir sėkmės, vat reikia matom. Na, aišku, ir Zomeris ten vieną tą su koja, kokį traukė, kur taip nuo kojos dažniausiai tokie kamuliai būna baimė ir į vartus įeina, o čia taip pastatė, kad sugebėjo. Čia buvo, žinai, vartininkų dvikova ir nežinau, Lautaro, ten, vat irgi, atrodo, net tokio nepataikyt, bet kai tu matai tokius traukia, tu eini jau tavo akis ant kaktos, jo, kokio tu meistriškumo bebūtum. Mušė jau į viršų kažkur tai, bet aišku, reikia pasakyti irgi Depajus, kokį pavyzdžiui uždėjo, paskui Korėja atėjo nuo viršutinės, kai lupo. Depajus su Korėja, tai žinotum, kur tiksliai muša. Baig, seniai man. Tai aš nežinau vis tiek, ką tu, nu tai atsistotum iš kelias rankas, tai rankas numuštų. Ne, ten. Ten tai jau, va, ten tai geri buvo, aišku, rizika didžiulė, bet jau ten tai. Taip. Ten smūgiai. Ne, tikrai įspūdinga ir serija, viskas, ir aišku, aš tai dar, nu, man atrodo, vis tiek kertinis žmogus Atletico komandai, bet treneriu, aišku, yra vis tiek Griezmannas. Tu pasižiūri, ta komanda nuo jo tiek yra priklausoma ir čia žiauriai reikėjo jį pastatyti ant kojų, nes 4 mačius po tos traumelės, kai gautos pirmą mačią prieš 3 savaitės su Interu jisai nežaidė paskui, tai tu matai irgi kokie rezultatai buvo komandos, ten ir pralaimėjimai Copa del Rey Bilbao 0-3 ir taip toliau. Nu ir tu matai, Griezmannas grįžta ir tas įvartis ir prieš dar progų buvo ir tas jo žaidimas. Nu, gynyboje, kai čiuožia į kamuolį. Tada po Čelkonoglu lenda, tu matai žaidėjas, kur kiekvieną ataką beveik su kamuoliu, kiekvieną ataką kūrė ir tu matai, kad jis dar gynyboje atidirbinėjo. 19 metrų buvo. Taip. O tu žinai Čelkonoglu tą pliauską, kai duoda, tai čiuožė, ten čiuožė, Griezmannas gal 3 metrus, jau pamatė tik tai, kad Simos čiuožė ir blokavo tokį smūgį, kur tu nežinai, kur tas kamuolys nuės po tokio smūgio. Tikrai, įspūdingas. Sutinku su tuo, kad Griezmannas, na... Labai laukiu šiaip Griezmanno ir Europos čempionate už prancūzus, žinant, kaip jisai ten juda, nu, tai... Wow, tokioj formoj, svarbu, kad traumų nebūtų, bet čia ne šiandien tema Europos čempionatas dar šiek tiek vėliau. Kita Ispanijos komanda, Barça, irgi prasibrovė į ketvirtfinalį. Pagirt reikia Barso, tikrai plemba, nu reikia turėti irgi ir Čiavi, ten sakykim, tarp kojų kažką rimto, kad 2 17-mečius savo pastatai į grajų dar net 17 nėra Laminų Jamalį ir Pau Kubarsi irgi įmeti 17-metį, bet kaip jisai tvarkėsi, o Simenas nei vienos oro dvikovos nesugebėjo laimėti jau polėjas, kur čia pasaulis, čia, žinai, sprogsta, ir čia 100-150 dėl Laurentis ten nori. Nu, ten kažką, bet kiek metė visur susitvarko, viską fantastiškas, tikrai 17-mečio žaidimas, nu, kažkas nuostabaus. Ir Barsa tikrai verta buvo. Tikrai gražiai žaidė, tikrai, nes Barsa, aš kaip sakydavau, tokie kartais nuotaikos komanda, ne kartais, o dažniausiai nuotaikos komanda, jeigu viskas gerai, tai dabar įmušė 2 įvarčius, bet gavo vieną atgal ir taip vėl, bet tą duobę, kad ganėtinai greit įvykė ir toliau tikrai geras žaidimas buvo ir iliustravo Lewandowskio įvartis, ne kiek Lewandowskio įvartis, kiek Sergio Roberto perdavimas sugalvot. O ten jau tik į tą, kad ten jau, kaip sakant, Barsos tas DNR. Bet tu dar sugalvok tokioj situacijoje duot perdavimą. Tai matys, net nesitikėjo Lewandowskis, nes net dar vos susidėlioti ten. Taip, ir iš tikrųjų, nu, Sergio, taigi mušt. Čia būtų jis padaręs netikslų perdavimą, būtų treneris jį užmušęs. Aišku, nu, 3-1. Nu, 2-1 buvo, aišku, būtų šie, bet perdavimas. Tu matai, vartininkas krenta ir tave krenta ir tau, na, taip sunkoku būtų jau tiksliai pramušt, bet aišku, ten
ką reiškia sunkoku, bet perdamas ant lėkštutės, tai čia rankom nespėtum taip gražiai atnešti ir padėti tą kamulį. Fantastika. Fantastika, tikrai geros Barsos rungtynės ir pelnytas kelialapis į kitą etapą. Jo, kitas mačas Arsenalas Porto, čia ir mes šnekėjom, kad Porto tikrai geroj formai ir bus sunku Arsenalui ir labai sunku buvo, reikėjo irgi baudinių serijos ir reikia pasakyti, kad ir rungtynių metu man labai patiko šiaip Anglijai mes nužinom, kad Anglijai vis tiek žiūri tą savo Premier lygą su visą pagarbą, jie ten tų kitų čempionatų nelabai žiūri, į ten toj Portugalijoj, kas dedasi, tai irgi turbūt nelabai ir jiems atrodo, kad žinai, čia kaip ta Koperniko, žinai, pasakoja, kad atrodo, kad sukasi ne saulė, ne žemė aplink saulę, o žinai, visas pasaulis sukasi aplink Premier lygą, tai Anglams taip dažnai atrodo ir mačiau ten reakcijas, kad daug kas žiūrėjo ir sako, tai jeigu Porto treti tik tai Portugalijoje, tai kaip gerai turėtų atrodyti Benfica ir Sportingas? Tai jeigu čia prieš lyderį, žinai, Premier lygos dabar taip žaidė, tai tikrai fantastika, reikia pagirt Porto. Gerai laikė, jie taip drausmingai, aišku, Arsenalas turėjo ten tų progelių ir panašiai, bet iš principo reikia sakyti, kad tikrai kontroliavo visai neblogai Porto tą mačą ir, pavyzdžiui, pratesimo metu irgi nebuvo kažkokių ten labai daug šansų Arsenalui ir realiai Porto atsidūrė turbūt, kad ten, kur ir norėjo, tu žaidi su varžovu, kuri tikrai yra piniginį išraišką daug stipresnis, žaidimu irgi dabar viena geriausių Europos komandų tituluojama, žinai, irgi pagal savo tą žaidimą, bet tu nuėjai iki baudinių serijos, kur viskas galėjo pasisukti iš tikro bet kaip. Visaip galėjo pasisukti, vėlgi kiek sėkmė lėmė, ne, kai matėm Lietuvoje super turės rungtynėse į vartininką, nugarą pataiko, kamuolys atšokęs nuo skirsinio į krenta įvartis, o čia matom į kojas, na, sulenkė kojas ir tas sulenktas kojas pataikė ir kamuolys atšoko, nu, tai vat, vėlgi, sako, sekasi geriausiems, nežinau, ar tiesa, tai kartais taip pasirodo, tai va, baudiniai yra baudiniai. Na, aš dar pažiūrėjau ketvirtfinalį, kaip minėjai, penktanį burtai, tai pateko Ispanijos trys klubai, Anglijos ir Vokietijos po du ir Prancūzijos po vieną, tai matom, kad na, Anglai nors ir turtingiausi, nors ir daugiausia turi tų pinigų, bet ne visai padeda, Manchester United iš vis nepateko iš grupių ir Newcastle'as nepateko, o krito jau pirmam atkrintamų etape krito visi Italijos klubai. Pirmas krito Milanas po grupių, o dabar matom nei vienas, nei Lazio, nei Napolis, nei arčiausiai, toks galbūt arčiausiai sėkmės buvo Interas irgi neįveikė tų etapų. Tai... Jo, nu pernai, kai pagalvoji, žaidė dvi komandos tarpusavį Milanas su Interu pusfinalį, dabar nėra nei vienos komandos, tai toksai smygis žemyn ir čia italams toksai per ambicijas, nes italai šiaip labai gerą tą sezoną turėjo kol kas Europoje ir praeitą ir tiek koeficientas jų buvo gan didelis, jie galėjo labai turėti tą penktą poziciją, dabar taip svyruoja tos pozicijos, aišku, žiūrėsim, kaip kas vyks toliau, bet dar Borusijos nepaminėjom, bet irgi aš to mačo irgi taip viso nemačiau, bet taip, kalbėjau paskui su kolega Ryčiu Višniausku, kuris irgi komentavo, nu tai sakė, kad Borusija geriau tikrai atrodo ir taip jautėsi kažkiek ir iš momentų. Aišku, Džeidino Sančio įvartis. Trečią minutę. Taip, traumelę gavo, bet reikia pagirti tikrai gražus smūgis. Paskui jau pabaigojo ir jausias jau pridėjo po tokios klaidos, bet ten jau realiai jau rungtynių visiškai pati pabaiga buvo, bet na, Borusija tos kokybės turi aikštės vidury, bet man tie gynėjai, žiūri ten Zulė, Hummelsas, Emre Džanas, blemba, aš manau, kad čia Borusijos realiai, atsakau, mes dar neturim burtų, bet aš būdamas bet kurios kitos komandos, tai labiausiai norėčiau Borusiją turbūt, kad ištraukti. Žemiausiai vertinimo komanda. Tai, nu, aš ką žadėjau apie žiūrovus, pasižiūrėjau, tai tikrai, ta prasme, na, visi, kas domisi, matot, bet, na, verta pakartot pirmoji vietoje, na, iš visų 16 rungtynių, tai Dortmundas, ten reikia visą laiką sakyti tiksliai skaičiais, nes visą laiką tiksliai yra užpildoma, 81.365, Madrido Realas 76, Münchenas 75, ketvirtoje vietoje Interas beveik 74 tūkstančiai, toliau Atletico 69, Londone 60, Romui Lazio 57,5, Manchesterį 51,5, Barsui 50,
Po 49 realiai Neapolį ir Porto, Paryžių ir Leipzigė virš 45 tūkstančių, San Sebastianas tik 39 tūkstančiai, Kopenhaga 36, Eindhovenas 35. Bet reikia pasakyti, kad ir Kopenhago ir San Sebastiane tai nu, vis tiek pilni stadionai. Taip, tai čia, nėra, kur tai čia žinai, tiesiog, kur... tiesiog tiek talpina. Jeigu... City stadione šiek tiek mažiau buvo, Barso šiek tiek realas mažiau neužpildė ir Realas neužpildė ten po kelis tūkstančius neužpildė, tai vidurkis 56 tūkstančiai, to iš viso beveik 900 tūkstančių žiūrovų. Tie į aštuntfinalio rungtynės, tai, o viso turnyro vidurkis 50 300, tai vat ir mūsų kartais politikams reikia pasižiūrėti, kas tai yra sportas, kas yra futbolas, kad ne tik mato ten vaikus žaidžiančius jaunimą ar tenais pralaiminčius klubus pirmuose etapuose, bet pasižiūrėkite, tai 50 tūkstančių, kiek jie Kiek žmonės gerai praleidžia laiką, ar čia statykit jūs, ką norit, visas koncertų salės, ar kas nieks taip nesurinks, ir tie patys stadionai renka ir į tuos tikrai gerus koncertus. Tai taip, tai būtent tai paskui ir naudojami tie koncertams stadionai, tai pažiūrėk ir Varšuvai, ar ten dar kažkur, tai tai... Tai pas mūsų Darius ir Girieno, kas čia koncertavo, Selą surinko pilną, dabar taip, va, Širinas. Jessica, šiai bus. Taip, Širinas iš vis antrą koncertą paskelbė, kai išpirko per porą valandų. Jo, nu čia realiai va dabar pasistatėm ir pradėjo vykti, nes anksčiau tai turbūt buvo trys gal valstybės pasaulyje, nu čia taip perdedant gal, bet Europoje tai gal tikrai, kur Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje turbūt tik tai stadionai vykdavo ten pas Latvijos Meža parke, pas šituos pas Talinę ten dažniausiai oro uoste ten vykdavo kažką. Nu, arba jie irgi Vingio parką tokį patį, no, tokia jo, pačia irgi. Estrada, va, jo, ten, jo, paši koncertavo. Pas mus, va, irgi Vingio, tai, o visur kitur, nu, tai vyksta dažniausiai stadionuose ten, nu, aišku, būna visokių atvejų, ten irgi yra ir tų festivalinių ten visokių irgi tų parkų ir taip toliau ir estradų, tai bet didžioji dauguma tai stadionuose. Nu, turbūt, kad tiek. Kol kas apie čempionų lygą jau reikia mum skubėti, matau, kad į valandą jau... Jau kasetė baigėsi. Kasetė jau baigėsi, operatorius rodo, gerai, kad kasetės liko nedaug. Negalima praleisti, bus labai trumpa, nes iš tikrųjų nėra, labai trumpai, nėra daug, ko negalima praleisti. Realiai. Nes realiai jo lyga, o... Anglų nukeltos beveik visos numatytos. Jo, Europoje tai, nu, aišku, Atletico su Barsa. Įdomu bus, kaip čia abi komandos atsigaus po čempionų lygos. Serijoje A Interas su Napoliu, bet... Nu, Napoliui taškai reikalingi, Interas. Tai... Susitinka lyderis su čempionu, bet jo. Skiria pirmą ir septintą vietos. Skirtumą. Jo, ten kosmosas iš tikro, bet šiaip sakyčiau, Interui liūdna sezono pabaiga laukia, iškrito. Čempionate kaip ir viskas aišku, tai nu, toks jau nu, sezonas beveik pasibaigė. Nu, bet ten 16 taškų, ten neįmanoma ten nieko prisižaisti jau. Dabar nebent gali bandyti rekordus gerint kažkokius, tai nu, bet žiūrėsim, kaip jie atsistatys. Torino. Jo, tai čia be abejo. Pagaliau po, jeigu neklysiu, po 4 ar 5 turų žaisiu žemiau komandą esančią turnyrinę lentelę su Udinezė. Torino 11, Udinezė 13, tai va irgi bus įdomu, ar Gvidas žais pagrinde, ir aišku, jau pergalės reikia, nes vis dėlto prieš sezoną, kiek kalbėjau su Gvidu, tai sakė, tikslai keliami pakovo dėl vietos Europoje, tai bus labai sunku tą pasiekti. Bet matom, ten 8 komandos gali patekti. Nėra, taip, nėra didelių atotrukų, tai dar viskas yra įmanoma. Ok, balta ir raudona kortelės, aš savo baltą kortelę tai skirsiu. Nu, negaliu tiesiog neduoti Pepei, nes nu, kažkoks kosmosas. 41 metų žaidėjas, dar kai pamačiau, čia ESPN'as įdėjo pas save, kad prieš, kiek čia, prieš 18 metų, kai Pepei buvo 23, tai prieš Henry gynėsi ir tokia labai gera nuotrauka, nusiusim tikiuosi į montažą įdės, kad beveik iš tos pačios pozicijos, kur Trosaras įmuša į vartį, tai iš ten ir Henry muša į vartus ir tokia beveik pati povyza Pepės ir viskas sudėta, nu, toks koliažas. Nu, tai kažkas nerealaus, kaip pagalvoja, Henry jau prieš kiek metų baigė karjerą, aišku, tuo metu jau Henry buvo vyresnis, Pepe jaunesnis dar, bet 23 tik tai buvo, bet nu, kai 41 metų žaidėjas ne tik žaidžia, bet cementuoja gynybą ir ten galvom, ten iš tušių vartų, ten lenda lipai su tinklais, ten nu, kažkoks yra kosmosas, aš nežinau, man atrodo, kad čia žinai, kai būna kartais, tie pasai jau jokaujam pasijaunina, tai Pepe gal pasisendino save, kad rekordus paimt. Man ir tokio, kaip pasakymė, tu atrodo, nu, tai būna ten
suvažiuoja su visokiais pasais ir gimimo metais su keistais, tai čia aš nesuprantu iš tikrųjų. Kažkas nenormalau. Gal dar tada per mažas buvo neišleido iš Brazilijos išvažiuoti, pasidarė vyresnį į klubą, kad galėtų anksčiau įeiti, nu, kai būdavo, ten pasidirdavo, kebra, ten anksčiau tos studento pažymėjimus, ten dar kažką moksleivo. Aš norėjau baltą kortelę duot Gvidui Gineičiui, ne tik už tai, kad jisai žaidžia, pratėsi kontraktus ir taip toliau, bet už tai, kad koks jisai yra pavyzdys Lietuvos vaikam ir jaunimui. Ir tikrai, kaip ir treneris Jankauskas pasakė spaudos konferencijoje, kad sako, na, vieną dieną tu Mažeikių gardelį, kas nežino, tai tas gardelis, jie vadindavo gardelį, kur ateina aikštelė aptverta, kur pasispardyt. Vieną dieną Mažeikių gardelį, kitą dieną Kaune futbolo akademijoje, trečią dieną Torino pagrindinėje sudėtyje ir pratesinėje kontraktus. Tai tikrai, tikrai labai geras pavyzdys ir taip ir toliau, ir kad kuo daugiau tokių būtų pas mus futbolininkų. Bet prieš pat laidą, praėjusią laidą kalbėjom apie tai, baltą kortelę duosiu migracijos departamentui. Keista, ne? O, pasitaisė? Praeitą laidą mes kalbėjom apie tai, kad na, iš tikrųjų sunku ypač Afrikos šalių futbolininkams gauti sutvarkyti dokumentus, kad jie galėtų atvykti į Lietuvą į peržiūrės arba jau į klubą. Ir kalbėjom apie tai, apie Teremą Mufi, apie jo sėkmės istoriją. Ir migracijos departamento atstovai susisiekė su manim, aišku, nesakė, kad dėl jūsų laidos, gal čia sutapimas, nežinau, ir paprašė, kaip būtų galima išplatinti Lietuvos sporto organizacijoms laišką su visu nurodymu, kaip dėl būtent užsieniečių įdarbinimo arba čia atvykimo į Lietuvą ir tikrai per Lietuvos sporto federacijų sąjungą buvo vat, prieš laidą filmuojant, valanda prieš išplatintas laiškas. Tikrai su pilna informacija, kaip jų atvykimo, buvimo Lietuvoje, dėl vizų gavimo, galimybių, na, pavyzdžiui, keliauti po kitas Šengeno šalis, ne Šengeno šalis, labai labai viskas taip įsamiai sudaryta ir dėl veiklos sutarčių visų, dėl terminų ir netgi trenerių bei sportininkų šeimų visi apibrėžimai, kas gali irgi būti kartu Lietuvoje ir taip toliau. Tai va toks, na, kažkiek ir mes padedam Lietuvos futbolui ir kitam sportui. Pernai skalambijom ten ir mes ir kiti podcasteriai apie visus tuos vat, lygos reikalus, kad reikia tų reklamų kažkokių, kad ten nesimatytų tų ten kažkokių tai pastatų apgriuvusių ir panašiai, tai vat sprendimai yra čia irgi, nu, labai greita reakcija. Nustabu. Labai greita reakcija ir tikrai, na smagu, kad reaguoja, kad žiūri, na, tas pats dar irgi trumpai baltą kortelę verta duoti ir uždėmesi Lietuvos moterų futbolui, kur, na, anksčiau tai neįsivaizduojama, dabar LRT paskelbė, kad LRT plus rodys moterų rinktinę, tai irgi, aš nežinau, kiek čia kartų yra normaliai per televiziją rodę. Topo centras tapo generaliniu rėmėjo, kur man atrodo moterų, kad tai būtų kažkoks rėmėjas, kuris atneštų pinigų, būtent konkrečiai moterų futbolų, tai tikrai, na, sunku įsivaizduoti, dar prieš keletą metų buvo, kiek žinau, futbolo federacija padidins tą mokestį futbolininkiems, kurios atvyksta į rinktinę ir neseniai buvo padidintas, tai tikrai, aš kaip prisimenu, mūsų laikais, nuo 93 metais aš semestroje turnyre buvau, ir kai tu nuvažiuoji, tu matai 6 ar 7 mergaičių komandas žaidžiantis. Tuo metu atrodavo keistai. Ten iš Estijos, Švedijos, Suomijos, tu taip, čia per visą Alytų vienos komandos nesurinktum būdo. Tai tas irgi smagu, nes aš mėgstu kartuot, kad kai seniem pirdalam, ten Blatteriui ir Johanssonui, kai įrodė, kad reikia moterų futbolo skatinti, nes po to moterys sukūrusios šeimas tuos vaikus atves į futbolą, o ne į baletą su visą pagarbą, tai dėl to futbolui bus tik geriau. Tai vat ir Lietuva greičiau visas tas susisuktų, tai vat noris irgi dar tokį paminėti, nes vat daug tokių faktų šią savaitę sukrito. Jo, labai labai smagi žinia ir labai labai pritariu viskam. Raudona kortelė, tai aš tai duosiu Sergio Conceição, nu, kažkokie nesąmonė, aš nesuprantu, ten ir gal, nu, negražu taip šnekėti, bet treneriui gal biškutai šizofreniniai kažkokie tai požymiai, ar kas čia nesuprantu, prieš tai kaltino jisai ten Pepa, kad ten įžeidinėjo jo ten šeimą, ką ten įmanoma, prie po to Tuchelį kaltino, dabar ir Arteta įžeidinėjo viską, po kiekvieno pralaimėjimo kažkur tai toj čempionų lygoje ar kažkokių tokių mačių, kažkokie tai pasipila tie kaltinimai, nu, blema, ir man labiausiai nepatinka, nu, kad jeigu tu kaltini žmogų, nu, tai tada turi būti kažkiek įrodymai, dar kažkas dabar čia va, išėjo, palojo, užmėtė, dabar ten mačiau jau jo, ten Anglijai, žinai, numesk ten kokie jau Tottenhamo fanai, jau matau ten, jau rašinėja ten, jo, tai tas Arteta visą laiką čia toks jau tikrai bus prišnekėjęs. Nu, kažkokie, blema, nu, nesąmonė, nu, tai, blema, aš tai labai abejoju, ar ten dabar Pepas toks
eitų ir ten, nu, ten kažką apie kažką tu apsipiksi, ten žaidėjai, ten kartais aikštėjai, ten, nu tai aš suprantu, karšti ten, nu gerai, ir tas Arteta gal ten karštesnis atrodo, nu bet kad ten lystų dabar į kažkokias šeimas, tai ten, kad pasiūstų vienas kitą ten ant trijų raidžių, tai aš tikiu, kad ten, žinai, eik tu ir ten nemoki ten treniruoti, nežinai, ten futbolo dar kažko, nu tai čia dzin. Bet kad ten jau pradėtų tokiais dalykais, nu, ne, ne. To konsisau, kai žaidė, ką kitoks buvo. Na, irgi karstas buvo, bet, bet kad šiaip technarius buvo, aiš, geras toks. Man, man tai žai toks, na, kaip lietuviai su žemaičiais kartais nesusikalba, taip ispanai su portugalais. Gal, gal, gal čia irgi. Gal čia irgi pasiklydė vertime. Pasiklydė vertime, jo, tas filmas. Tai visko gali būti, bet ten taip ten toks buvo, net aš nesupratau, kad ir Arteta pradėjo rodyti žaidėjom, kad tai, kitai, kad kas ten jo, jo. Kažkoks ten buvo, man atrodo, dar daugiau, ko ir nematėm ir galbūt nesužinos. Bet nežinau, sakau, man tai, kai tu kaltini žmogų, tai tada jau pateiktum įrodymus kažkokius, žinai, ten, nežinau, tada pasimti ten iš lūpų, kad tau ten perskrytų dar kažką, taigi čia labai lengva patikrinti, bet, na, kažkaip, nežinau, kiekvienas iš tų kaltinimų, nei vienas ten nepastvirtino, niekur neišėjo kažkokios tai žinios, niekur neišėjo kažkokios naujienos, nu tai jau, ir kai tu sakau, vieną kartą kažką apkaltinu, tai dar, bet tada tokia testinė, tai dabar Portugalijai prieš kažką vėl pralaimės, vėl kažką apkaltis, mes gal tik tai tiek nežinom. Jo, ten Portugalijai nelabai žiūriu. Na, aš ir baltą kortelę valstybinėm institucijom daviau, tai raudoną kortelę. Bet konkrečiai tokiam politikui Mindaugui Lingiai, nes pareiškia dabar svarstomas kaip tik Seimetas įstatymas, kad uždraust visas lažybų bendrovių reklamas, tai, na, pareiškimą, kai šovė žmogus, kur dėl sporto nieko nepadarė, o tik blogo sportui padarė su visa savo partija prieš akytai, neaišku, kas yra ugdoma, sportininkų karta ar lošė karta. Tai va taip ir norisi paklausti, gerbiamasis, o ką tu prezidentės patarėjo tiek metų buvai Seimo narių ekonomikos ten, komiteto pirmininkų, ką tu padarėjai per visas šitas kadencijas, kad sportui būtų gerai. Tai visi sutinka su tuo, kad galbūt ir na, reikia uždraustas reklamas, ar jas riboti ir taip toliau, bet o kas sportui? Kas? Tai jau vienas kito komiteto pirmininkas, Mykolas Majauskas, ane, nuėmė pinigus nuo Olifijos, nuo Olimpinio sporto komiteto, visi už galvų susijėmė, sakė, 40% turėsit pinigų daugiau, ko jūs čia pykstat, kur tie pinigai, nei Majausko, nei pinigų. Dabar Lingė, viską paimt, nukirs, netgi Laisvės partija ir tau, sako, registruot, kad sportui būtų pereinamasis laikotarpis iki 28 metų. Tai žiniasklaida dabar, pavyzdžiui, gerai, mes irgi suinteresuoti. Čia niekas neslėpia, mūsų irgi rėmėjai yra lažybų bendrovė. Bet dabar, jeigu lažybų bendrovės negalės reklamuotis, kiek dings iš eterio podcastų ir laidų? Kiek? Tai taip, tai, o tai ir laidų, kiek? Ir podcastų, ir... Pavyzdžiui, tam ir... krepšinį, kur Basket News tikrai, na, puikus kolektyvas, puiki redakcija, išaugus tam virš 40 žmonių dirba. Jo, ir užsienį. Jeigu ne lažybų bendrovės, ar galės tokia redakcija toliau išgyvuot ir ruoš tiek įdomios medžiagos. Apie visus kitus tą patį galima pasakyti. Aš nežinau, kiek liks. Ja, tai žinai, visą laiką čia šnekam apie tas draudimus. Kažkada nu, tabaką, daug anksčiau dar, tabaką nuėmė, ne? Na, šiaip netaip prisitaikė. Alkoholį nuėmė, na, tam prisitaikė, kad visur nealkoholinis. Valstybinėm įstaigom Lietuvos uždraudė remti sportą, kur tikrai ten ir oro navigacijos ir geležinkeliai skirdavo nemažai pinigų. Dabar dar nukirst, tai visur nukirta, o duot kur? Infliacija didžiulė, paliko tą patį biudžetą olimpiniais metais. Čia dabar metais. Populiari tema, nu, tai tiesiog va įvyko, visur kažkur tai rašai ir dabar išeisi, žinai, čia vos ne ant arklio nori visi iš jo, ant tos temos, kur realiai nu, uždraus ir ką, ir nebus tokių ten situacijų, nebus kažkokių tai žmonių, nu... nu nejuokinkit, čia pamatai ten BetSafe užrašą, tai tu nelendi į BetSafe, ten Hebra sėdi kazino, ten nueini dieną naktį, tie patys sukasi, užraudos, užkrauktos. Tai paklausom, o tu čia dėl reklamos atei pamatytos ne, portelė arba per teleką? Aš teleko nežiūriu, nes ne, neturiu tai, kada. Čia tas pats, kai buvo su tuo pačiu alkoholiu, nu, tais visais dalykais, tai irgi, nu ką, tai uždraudė dabar ten, tarkim, į kitų trijų, žinai, ten sekmadienį, nu tai ką, kažkas ten labai pasikeitė, ten surinka ten tuos savo kažkokius tai tuos tyrimus atei ten pagal nu, sako, tyrimus. Sako, pirmadienis mažiau šizofrenčio būna. Nu tai va, mažiau kažkiek, jo, gal šviežesnė ateina o, į darbą pirmadienis. Galų gale pagalvokit apie tokius, kaip aš, man kai reikia pinigų, aš laimiu prieš lažybų bendrovės konkrečią dar. Į vieną kasą. Šitą garsiai nesakyk. Neminėsiu pavadinimu, bet jeigu ką, tai... Gerai, jau pradedi per daug, kad vyrau, tai baigiam laidą. Viso gero. Ačiū, kad žiūrėjote ir kitą savaitę susibėgsim ir vėl pakalbėsim apie futbolą. Iki. Ačiū, gero futbolo ir iki. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.